Sveiki visi susirinkę. Čia jau septinta ir prieš paskutinę bendro naujo žydinio aidų žurnalo ir geros valios fondo žydiškiai svarstymai projekto paskaita. Šiandien paskaitą skaitys mano geras bičiulis, kolega Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto, taip pat Turino universiteto filosofijos doktorantas Ruslanas Brangvas ir kalbės apie Žako Derida politinę mintį. Anaip tol ne visos temos, kurias apie Derida ir politiką kalbant reikėtų aptarti, turbūt papūs tiesiogiai į paskaitos spektrą, bet mes galėsime jo, manau, vėliau užklausti. Tai daugiau laiko jūsų negaišdamas. Tokiu žodžiu ir Ruslanai. Tai sveiki visi. Pristatysiu šiandien dar tokią versiją. Aš stengiuosi kuo aiškiau ir struktūruočiau sudėti tokią labai nestruktūrišką ir labai žaismingą Derida politinę filosofiją, kuriai apskritai Lietuvoje, gal net apskritai, jinai yra ne tiek dažnai aptariama. Lietuvoje gal Audronė Žukauskaitė tokiuose labai rimtuose filosofiniuose kontekstuose kalba apie tai. Tai mano paskaita bus šiek tiek paprastesnė, aš tikiuosi, gal šiek tiek tokia įdomesnė ir tiems, kurie nesudijuoja filosofijos, nesibaumil kažkaip labai stipriai filosofijos ir ypač, taip pasakykime, ta prancūziška filosofija, nes jau nebėra turbūt šiuolaikinė, griežtąja prasme, šiuolaikinė filosofija jau turbūt yra šiek tiek kažkas kito. Tai mano pavadinimas labai tinkamas tokiai progai, ta prasme, kad ne aš pats jis galvojau ir mane įtikino taip pat mano draugas ir kolega, kuris čia dirba, Ugnius Babinskas, kad štai toks pavadinimas bus kur kas labiau iš PR perspektyvos bus daug geresnis, negu mano šiek tiek sudėtingesnis, bet tai tą kontekste turbūt yra labai simboliška, kad pavadinimo ne aš pats sugalvojau. Tai kaip tai atrodys, aš iš pradžių pakalbėsiu šiek tiek apie tokias dvi problemas, kurias aš matau, norint kalbėti apie Derida politinę, būtent filosofiją, tada pristatysiu tam tikrus įvykius iš jo gyvenimo, kurie, man atrodo, yra gana svarbus, norint suprasti ir galbūt šiek tiek geriau įvertinti jo politinę filosofiją. Ir tada jau perėsim prie jo politinės filosofijos, kurią aš irgi susirišiu, griežtai tariant, tris tokius etapus ar tris žingsnius, kas irgi galbūt nėra savaime akivaizdu. Tyrėjus. Tai gerai, tai tos dvi problemos, nuo kurio aš noriu pradėti, tai viena iš jų yra būtent santykis tarp to, ką galima pasakyti tokioj paskaitoj, viešoj paskaitoj, ir tarp Derida pačios filosofavimo manieros. Tai labai dažnai filosofai, ypač tokie labai akademiniai filosofai, renkasi būti labai ištikimais tai formai, kurie filosofai filosofuoja. Štai tai, pavyzdžiui, jeigu kalba dažnos apie Heideggerį, tai tos paskaitos arba Derida, tai tos paskaitos pačios dažnai priartėja labai stipriai prie to, kaip rašo Heideggeris, arba jeigu kažkas kalba apie Derida, tai labai dažnai rašo beveik kaip Derida apie tą patį. Tai aš ir pažymiu tą ištikimybę formai, labai dažnai filosofai stengiasi būti labai ištikimi formai. Ir pati Derida rašymo maniera tiem, kas ypač nesi susipažinę, jinai nepanašiai klasikinį rašymą. Klasikinis rašymas, taip sakant, panašus yra į namo statybą. Iš pradžių parašai įvadą, kuriame pasakai, kas toliau bus, ką tu nori rodyti. Tada seka dėstymas, kur tu pateiki kažkokius tai teiginius ir argumentus. Ir galop ateini į link išvadų, kur parašai, štai aš įrodžiau tai, ką aš norėjau įrodyti ir ką pasakiau įvadę. Tai Derida rašymo būdas nėra toks linijinis, bet labiau panašus į tai, ką jeigu jūs dar buvote kaime ir matėte, kaip anksčiau sėdavo laukus, kviečius, rugius ir panašius dalykus, į tą seją daug labiau panašus. Ten žmogus eina lauku ir tiesiog žarsto. Štai taip ranka. Nėra jokio linijinio ar netgi tvarkingo sėjos būdo, veikiau yra žarstoma įvairūs dalykai. Ir būtent iš ten yra kilęs lietuviškas žodis seminaras. Jeigu jūs buvote universitete seminaruose, tai seminarai turėtų būti va, tokia kažkokia sėja. Ir dažnai galbūt sakoma, kad neįmanoma ir galbūt net nereikia bandyti kažkaip sustatyti tvarkingai Derida filosofijos. Nes jeigu tai padarysi, tai tarytum išduosi patį Derida ir tai jau bus nebe Derida ir čia bus kažkas visai kito.
Bet čia aš parašiau keletą tokių klausimų, bet man atrodo, kad tai nėra kažkokia esminė problema, nes tarkim ir Platonas juk rašo dialogais, bet visos knygos apie Platoną nėra parašytos dialogų forma. Žmonės bando kažką ištraukti iš tų dialogų ir pastatyti taip tvarkingai, nors kažkas yra turi sakyti, ne, čia jau nebe Platonas, Platonui svarbi ten ironija ir taip toliau, o pas tave jau viskas dingo, bet taip yra daroma, ne? Maža to rašymas yra monografijos apie poeziją, kur kažkas ateina ir sako, šiandien aš jums papasakosiu tarkim apie Radauską ir skaito pranešimą apie Radauską ir tai nėra eilėraščių rinkinys, bet tai yra kažkokia struktūruota, ar ne, kalba. Tai dėl to aš vadėmiausi tokio bandymo sustatyti tą Derrida filosofiją tvarkingai ir suprantamą kažkokią formą, nepaisėdamas tų žmonių, kurie galbūt bet po jau pranešimo man sakys, nu, čia jau Tursanai per daug suspaudė ir reikėjo daugiau laisvės tam palikti. Tai, kad taip pažymėti, aš pasirinkau visai vakar, išgirdau, man atrodo, labai tinkamą čia citatą, angliškai ją užrašiau, tai lietuviškai nesimėtų taip, neleiskime tobulam būti gero priešo. Taip, man atrodo, dažnai nutinka filosofams, kai jie labai stengiasi išlikti ištikimi, tai tam, kas sakė, labai techniški, labai tikslus, ir tada žmonės, kurie klausosi, išėjo supratę maždaug 10%, bet viskas buvo labai tikslu ir viskas tvarkinga, bet niekas nieko nesuprato. Tai geriau suprasti, man atrodo, yra 90%, tegu tai bus šiek tiek galbūt netikslu, šiek tiek nepreciziškai. Tai šita problema yra net taip, man atrodo, įsisprendžia. Pabandysiu, pažiūrėsim, tik sakant, jūs būsite teisėjai, ar jinai yra kažkokia esminė, ar ne, po pranešimo. Kitagi, ta problema yra daug rimtesnė, man atrodo, ir laiko problema. 2004 metų spalio 9 diena yra Derrida mirties diena. Tai yra visai nesmei, kažkai 14 metų. Bet man atrodo, kad mūsų ir Derrida skiria labai didelis laiko tarpas. Ir ką aš noriu pasakyti, va, štai jo gimimo diena yra 30-ieji. Tai nuo to laiko, kai jis gimė iki mūsų dienos, tai turbūt yra vienas turtingiausių istoriškai, nors ir liūdniausių, bet ir turtingiausių istoriškai periodų žmonijos istorijoje. Be galo daug įvykių įvyko per tą laiko tarpą. Ir kodėl tai, man atrodo, neapeinama problema, nes šiandien, man atrodo, daug to, kas buvo akivaizdu, ir tada mes jau nebelaikome akivaizdžiai. Visa, iš esmės, visa Europos ir net pasaulio tvarka, ir ne tik politinė, bet ir filosofinė, buvo pastatyta ant to, kad karo siaubas niekada nepasikartotų. Tai buvo esmingas dalykas tiek kuriant Europos Sąjungą, tiek įvairiose politinėse ir įvairiose filosofinėse teorijose, kurios siekė pristatyti tokią formą, kuri padėtų mums niekada prie to nebeprieiti. Ir ta filosofija dažnai yra tokia atsargi ir tokia minimalistinė šiek tiek, jinai labai riboja žmonių siekius, kad ir politinė mintis, ir filosofinė, nes tengiasi riboti žmonių kiekius, apsiriboti kažkuo tai, kas nėra pavojinga ir taip toliau. Tai dabar tą laiko problemą ir tą laiko nuotolį aš pabandysiu išspręsti, pristatydamas jums 7 įvykius iš Derrida gyvenimo, kurie, man atrodo, gali padėti geriau suprasti, kodėl jisai sako tai, ką jisai sako, ir kaip mums tai žvelgti. Tai nereiškia, kad aš galvoju, kad, taip sakant, galima viską paaiškinti istoriškai. Kad galima pasakyti, aha, štai taip Derrida gyveno, štai taip Derrida patyrė, todėl jis sako tai ir taip. Bet aš manau, kad tai gali mums labai padėti. Galbūt atsargiau ir taip, sakykime, vertinti jo tas mintis, ne iš taip aukšto, suprantant ir prieinant prie jo pačio patirties. Ir tai būtent žymiai pats žodis biografija, labai derybiškas žodis. Nes biografija yra gyvenimo raštas. Ne, Derrida filosofija yra rašto filosofija visų pirma. Ir šia prasme aš niekaip nenusižengiu jokiems struktūralistiniams ir panašiems dalykams, nes būtent taip reikia suprasti garsui, labai garsų Derrida tą pasakymą, nėra nieko anapus teksto, kuris kaip tik pasirodo, kad Derrida kalba apie Žano Žako Ruso ir apie jo biografiją. Ir sako, nėra nieko anapus teksto, ta prasme, kad ir Ruso gyvenimas irgi yra jo filosofijos dalis, toks pats tekstas kaip jo kūriniai. Tai gerai, tai štai tie įvykiai, kaip aš matau, čia parašiau, iš į didžiosios ir į mažosios, čia man padarė įtoką gerbiamas naujo žinio redaktorius, kuris suabejojo, sakė, kai kurie šitie įvykiai galbūt nėra jau tokie įvykiai. Čia jau Tursanai šiek tiek juos padidinė.
Bet aš manau, kad visgi visi jie yra, bent jau gal, jeigu ne visi yra įvykiai, tai bent jau jie padeda daug ką mums suprasti ir pamatyti. Tai pirmasis įvykis, aišku, yra gimimas. Gimimas visada yra politinis įvykis. Kaip žinote, iš to, kad jums išduoda gimimo liudijimą valstybė. Kuo ypatingas Derida gimimas? Derida gimsta 30-aisiais metais Alžyre. Lygiai 100 metų po to, kai Prancūzija jį yra užkariavusi. Ir Derida vardas iš gimus jam buvo ne Žakas, o Žakį. Pagal prancūzišką serialą jam galima vardą. Bet vėliau Derida pasikeitė šitą vardą, nes jis manė, kad nelabai rimtai atrodys Prancūzijos akademijai, kuri ir taip nelabai priema iš kolonijų atvykusių žmonių. Nelabai rimtai atrodys tas jo vardas Žakį ir jis pasikeitė klasikinį prancūzišką vardą Žakas. Jis gimė asimiliavusių žydų šeimoje ir jis buvo tokio tamsaus gimę, kai gimė, kad vaikai kieme jį vadino arabžydžiu ir net jį vadino į negru. Ir tik vėliau jis, jeigu jūs matėte jo jau vėlesnės nuotraukas, jis stebėtinai gerai atrodo, kaip pasakykime, tose nuotraukose, jis visą gyvenimą šviesėjo savo odos spalva. Bet yra ta pirmoji žymė tokia politinės prievartos ir politinės kultūros, kad tas jo tamsus gimis jam buvo nuo pat vaikystės labai didelis įvykis. Ir vėliau jis pasakys apie šitą periodą, aš mokėjau tik tai vieną kalbą ir jinai man buvo užsienio kalba. Tai irgi parodo tokį jo... Čia buvo kalbėti apie Leviną kažkada šitoje serijoje. Tai parodo tokį jo nepriklausimą. Nuo pat pradžių jisai gimsta, bet jis nepriklauso tai valstybei, kurioje jisai gimė. Vienintelė jo kalba yra jam iškart užsienio kalba. Jis neturi gimtosios kalbos, iš esmės neturi gimtosios jokios bendruomenės. Gerai, antras svarbus įvykis yra jo išmetimas iš mokyklos. Tai mokykloje antisemitizmas buvo tikrai gajus dalykas Alžyre ir 41 metais Prancūzijos Vichy vyriausybės žydų reikalų ministras priėmė įsakymą, kurio pasiekmėje buvo, dabar nesiminsiu kiek tiksliai procentų, kasmet išmetama žydų vaikų iš mokyklų ir iškart 41 metais jo brolis ir sesuo yra išmetami iš mokyklos ir lygiai po metų pats Derida išmetamas iš mokyklos. Ir kaip jis vėliau atsimins, tai jis sakė, aš nesupratau, kodėl aš esu išmetamas iš mokyklos. Tai tas įvykis, ir, man atrodo, yra pirmoji tokia grinai politinė prievarta, kurią jisai patyrė dėl savo, taip sakant, tapatybinio kažkokio priklausimo tam tikrai grupiai. Arba dėl to, kaip aš čia parašiau jau postmoderniais terminais, dėl to, kad jis buvo kitas jo pačio bendruomenėje. Tai štai jo yra rekolekcija iš garsaus vieno filmo apie jį. Mokykloje aš verkiau kiekvieną dieną. Tai mokyklos metai kaip jau apskritai visas periodas jo mokymosi jam buvo tikrai labai sunkus. Ir Prancūzijoje, kai vėliau jisai mokėsi, jam buvo labai sunku, jis daug kartų laikė egzaminus, niekaip negalėdavo išlaikyti egzaminų, imdavo korepetitorius. Jeigu kažkam sunkiai sekasi universitete, tai nereikia nusivilti. Dar yra daug vilties tapti vėliau labai garsiu savo disciplinos atstovu. Gerai, toliau trečias įvykis yra susietas su įvairiom politinėm madom, kurios kairiosiom, visgi buvo kairysios mąstytos, ar ne? Įvairiom politinėm kairiosiom madom, kurios dažnai įsivyraudavo Prancūzijoje. Ir šis konkrečiai yra susijęs su maoizmu, kuris buvo, na, toks praktiškai karštlygė 60-aisiais, visi prancūzų intelektualai buvo maoistai. Ir šiandien galite išgirsti, tarkim, Badiu, kaip, nežinau, rimtai pusiau galbūt juokaudamas pabrėžė, kad jis vat yra maoistas. Tai Derida nuo šito toks atsitiktinumas, nuo įvairių, daug yra atsitiktinumų gyvenime, kurie daug ką reiškia politiniai minčiai. Nuo visų šitų madų, ar konkrečiai nuo šitos, kaip čia pasakyti, jį atgrasė. Jisai gyveno Ecole Normale Supérieure bendrabutyje su tokiu Lucienu Bianco, kuris yra labai garsus sinologas, kinų kultūros tyrinėtojas. Ir vat Bianco 54 metais iškeliavo į Kiniją ir ten jis keliavo visą vasarą. Ir grįžęs atgal jis papasakoja Derida, ką jisai matė, kas jie vyksta iš tikrųjų Kinijoje ir jie daug apie tai diskutuoja. Ir dėl to Derida niekada, taip
sakant, gyvenime nepriskiria savęs prie maoizmo ir nieko panašaus. Kažkas panašaus vėliau buvo su taip vadinamais nouveau philosophes, iš kurių jūs geriausiai žinote Bernardą Henri Lévy, kuris čia Maidanė skaitė, kuris dabar toks jau Maidanė skaitė čia paskaitas, kuris dabar toks yra jau far, taip radikalios dešinės alė atstovas, bet pradėjo jisai labiau kaip radikalios kairės atstovas. Tai kodėl aš apie tai galbūt, nes Lietuvoje, jeigu, va, tarkim, jūs sugalvosit kas nors, aš norėčiau studijuoti prancūzų tą postmoderniją mintį, tai dažnai pasirinkę kažkokį tai filosofą, jūs sulauksite įvairių tokių replikų, kaip bet juk jis buvo maoistas, bet juk jis buvo komunistas, bet juk jis darė ten tą, bet juk jis buvo anoks. Tai, va, Derrida yra, man visada buvo parankus, taip sakant, ar ne, mūsų aplinkoje akademinėje, dėl to, kad jis nieko nepadarė, ko mes dabar galime jam prikišti. Ar ne, jis nebuvo nei maoistas, jis nebuvo komunistas, jis nebuvo anarchistas, jis nebuvo padaręs jokių priklausimo kažkokių prisirašymų prie kažkokių grupių ir taip toliau. Ir apskritai jis laiką buvo labai atsargus. Visoms politiniams kažkokiams judėjimams jis buvo labai labai atsargus. Ir tai matysis ir jo politinė filosofija jau toj griežtąja prasme. Toliau yra, aišku, 68-ieji studentų streikai ir sukilimai. Ir čia jisai dalyvauja, jisai yra vienas iš rengėjų pirmosios studentų konferencijos, vadinkime taip, ne akademinė prasme, bet politinė organizacinė prasme, pirmosios konferencijos tame pačiame Ecole Normale Superior yra jisai vienas iš organizatorių, bet kartu jisai labai tvarus, jisai čia, bet aš išrinkau, ko jisai, kas jam labai nepatiko. 68-ųjų judėjimas, jisai sakė, kad aš labai buvau įtarus spontaniškumo kultui, visam šlovinimui spontaniško veiksmo, spontaniškų kažkokių organizacijų, visam fuzionizmui, kas yra, taip sakant, kad visi kairieji ir net nekairieji, visi turi susivienyti, nekreipti dėmesį į savo skirtumus dėl kažkokio tai tikslo, skaidrumo tokiai, garbinimui, išlovinimui, kad visi turi būti skaidrus, kad nėra jokios paslapties, kad šios judėjimas bus kitoks negu kad buvo, visi kiti anksčiau ir kabutėse čia parašiau iš jo statytą kalbą, kad 68-ųjų studentų judėjimai tarytum nebekalba ta kalba, kurią kalbėjo, kaip čia tais laikais dar tokių žodžių nevartojo, bet neoliberalūs elitai, o jie pradeda kalbėti švaria, nauja kalba, kuri nėra susitepusi visų tuo. Ir jisai tame pačiame interviu sako, aš niekada netikėjau visai šitais dalykais. Aš buvau kairysis, aš norėjau, kad būtų kitaip, bet aš niekada netikėjau nei spontaniškumu, nei kažkokiomis revoliucijomis, nei kažkokiais tai pokyčiais, kai tiesiog savaime kyla, kur jisai niekada netikėjo tokiais dalykais kaip atsisakymų visų struktūrų. Jis manė, kad visada vis tiek struktūros turi išlikti ir jos neišvengiamai išliks. Kitas įvykis svarbus yra jo susidūrimas su, taip sakant, totalitarinėmis jėgomis. Tai 1981 metais Derrida keliauja į Prahą skaityti paskaitos į Čekoslovakiją ir jam grįžtant atgal oro uoste ateina saugumas ir sako, mes jūs norim patikrinti ir patikrindami randa gerą kiekį narkotikų jo daiktuose. Ir apkaltina jį tuo, kad jisai atvyko į Čekoslovakiją ir kad jie ten visi keliauja, dėl to, kad jie pardavinėja narkotikus čekams. 7 valandas jisai yra tardomas ir naktį jį išveža į kalėjimą. Ir kalėjime labai yra įdomus rekolekcijas. Pirmiausiai jį uždaro į kamerą su vyru, kuris nei trupučio nekalba nei prancūziškai, nei Derrida jau tuo metu pramokęs yra visai neblogą anglų kalbą, nei angliškai, nei prancūziškai tas vyras nekalba. Bet jis mato, kad Derrida, nu, jam yra tai ant tiek svetima aplinka, kad tas vyras padeda jam kuo labiau apsitvarkyti, taip sakant, kameroje. Kad ta kamera būtų kuo labiau primintų galbūt kažkokią civilizuotą erdvę, o ne kalėjimo kamerą. Tada jį pervedė į kitą kamerą, kur buvo 4 jauni vyrai. Ir su jais jisai pasikalba ir vienas iš jų sako, išsiaiškina, dėl ko čia uždarė, sako, greičiausiai tu gausi 2 metus kalėjime, nes čia mes tiek mūsų numato 2 metus kalėjimo už tokį nusikaltimą.
Bet Čekoslovakai saugumas matomai nežino, kokia didelė žvaigždė Derida jau yra 81 metais. Ir tą pačią naktį kyla skandalas, Prancūzijos įsikiša ambasada, prezidentas ir taip toliau, ir kitą dieną jis yra paleidžiamas ir grįžta. Štai čia yra sena iš, gaila jums sunkiai matosi, yra sena iš to, kaip jis sugrįžta į Paryžių ir ten jau laukia pilna salė žurnalistų sugrįžtančio sulaikyto Derida Prahą. Kodėl šitas svarbu yra, dėl to pačio jis visada buvo labai tiek komunistiniai Kinijai, tiek Sovietų Sąjungai, tiek įvairiom kitom kairiosiom valstybėm, jis buvo visada labai įtarus, atsargus, ko nepasakysi apie daugelį kitų prancūzų intelektualų prieš ten Solženicyną ir taip toliau. Kažką norėjau papasakyti, jūs sakėt, komunistas Bourdieu buvo, Taip. Pieras Bourdieu? Ne, Alenas. Alenas. Taip. Šeštas įvykis yra, nuo šito įvykio dažnai pradedama, nors tai nėra tikslu, bet dažnai tyrėjai sako, nuo čia prasideda Derida politinė filosofija. Nes nuo pat pradžių dekonstrukcija šiaip jau, ar ne, yra Derida niekada nemanė, kad jo filosofija bus vadinama dekonstrukcija. Ne jisai pats sugalvojo šitą vardą, kaip ir poststruktūralizmas nėra prancūzų sugalvotas pavadinimas, yra amerikiečių žurnalistų iš esmės sugalvotas sloganas, kad būtų lengviau apie tai kalbėti. Tai dekonstrukcija žodis šitas yra iš tikrųjų tiesiog vertinys. Šituo žodžiu Derida norėjo išversti Heideggerio savokas dvi, destruction ir about. Ir nuo pat pradžių visi klausdavo vis Derida. Heideggeris buvo Prancūzija čia yra, ne? Labai visi jautrus politinės dalykas. Heideggeris buvo nacis, kaip tu gali remtis Heideggeriu, ar tavo pačio filosofija nėra nacistinė, jeigu tu remiesi Heideggeriu, ir tam buvo labai ilgi debatai ir labai daug kalbų apie tai. Ir galop jie vėliau nurimo, jau nieks nebešnekėjo, kad tiek daug ir to nepabrėžė. Ir štai 87 metai Polis Demanas yra Amerikoje gyvenęs filosofas, literatūros kritikas, kuris išgarsino turbūt labiausiai Derida filosofiją, jis yra iš Jeilio ir taip yra vadinama Jeilio literatūros kritikos mokykla. Tai yra Derida atvyko į Jeilį, susitiko su Demanu ir Jeilio mokykloje jie perėmė Derida metodus, pavadinkime taip, ir būtent Jeilis buvo laikomas dekonstrukcijos bastionas Amerikoje. Ir štai 87 metais paaiškėjo, kad Demanas karo metais rašė į laikraščius įvairiausių antisemitinius straipsnius. Taip pakankamai jodai antisemitinius ir kyla klausimas, aišku, klausimas yra apskritai, kodėl dar anksčiau niekas nerado, nes jie nebuvo labai kažkaip paslėpti, bet štai 87 metais kyla tas skandalas ir kitą dieną tada filosofija dar buvo labai svarbus dalykas viešoje erdvėje. Kitą dieną visi laikraščiai ten New York Times ir taip toliau išėjo su antraštėmis apie dekonstrukciją ir apie fašizmą ir štai Venue Republic išeina straipsnis nacistai ir dekonstrukcionistai, kur vėl iš naujo keliamas tas klausimas. Tai ar dekonstrukcija, kuri pradėjo nuo Heideggerio, ar jinai nekaip visgi iš tikrųjų nesusijusi su nacizmu, ar kažkokių yra paslėptų, nutylėtų dalykų, kurie veda dekonstrukciją, Derida filosofiją, kitaip tariant, į nacizmą. Ir dažnai sakoma, kad čia Derida jau nebegalėjo nieko kito daryti, kaip tik kurti savo politinę filosofiją. Nes jam reikėjo parodyti, kad dekonstrukcinė politinė filosofija nebūtinai yra nacizmas. Ir dažnai sakoma, kad čia jis įpradė 87 metai, tai nėra tiesa istoriškai, nes jau yra prieš tai parašyta jau politinių kažkokių darbų, bet taip kartais yra sakoma. Ir paskutinis įvykis yra Sovietų Sąjungos griūtis ir galbūt net ne tiek griūtis pati, kiek Fukujamos knyga, labai svarbi yra Derida politinės minties biografijoje, nes iki Sovietų Sąjungos griūties Derida raštuose praktiškai nėra kalbama apskritai apie Marksą. Ten pasirodo visi, kas tik nori. Filosofai, literatai, istorikai, bet ne Marksas. Marksas beveik nepasirodo jo raštuose. Ir štai po Sovietų Sąjungos griūties Fukujama parašo savo labiausią knygą Istorijos pabaiga ir paskutinis žmogus, kurios paprastai tariant mintis yra tokia. Dabar, kai sugriuvo Sovietų Sąjunga,
mes galo visi jau supratome ir visi priėjome to, kad liberali demokratija yra geriausia politinio valdymo forma. Ir mes daugiau niekada jos nekeisime ir niekada daugiau neeksperimentuosime. Iš čia prasme, mes esame paskutiniai žmonės, nes mums istorija baigėsi. Daugiau politinės istorijos nebebus tokia viešai. Na, bus aišku ten šita ekonominė krizė ar dar kažkas, bet liberali demokratija, taip sakant, atėjo amžiams. Ir nuo tada Derrida filosofija labai svarbią vietą užima būtent svarstymo į ateitį. Tai kaip yra, ar ateitis yra atvira, taip sakant, ar mes dar galime tikėtis kažko neįtikėto, neįtikėtino, ar ne. Iš lietuviškų tokių realijų batalijų kažkokią panašią reakciją jūs galite rasti, čia gal nesisipėsit, Alvydas Jokubaitis yra parašęs tokį straipsnį, kodėl gaila marksizmo nesėkmės, kurisai iš esmės tą patį sako, kad kai marksizmas žlugo, liberali demokratija neturi jokios alternatyvos ir tam tikrą prasme tai yra blogai pačiai liberaliai demokratijai, nes jis nebeturi akstino jokio keistis arba tobulėti arba taip toliau. Tai čia yra tie septyni įvykiai, štai čia Derrida. Kad šiek tiek palėtėti nuo šitų įvykių, tokia trivija ir linksmas faktas, iki, dabar nesiminsiu, kelintų metų nėra nei vienos Derrida nuotraukos, jis atsisakydavo visą laiką fotografuotis. Ir maždaug jis įpradė kurti politinę filosofiją, atsiranda vis tokių nuotraukų ir pabaigoje jau yra tos, jeigu jis matė daug tokių praktiškai kaip Holivudo superžvaigždės stilistikos nuotraukų, kurios nėra galbūt labai įprastos kitiem filosofam, bet irgi čia galima matyti tokį kaip jo vystymosi, ar ne, nuo jokių nuotraukų, nuo tam tikrą prasme savo atvaizdo saugojimo, ar nežinau net ko, ar net galbūt net tam tikro gėdėjimosi savo atvaizdu, kuris galbūt irgi kyla iš to labai tamsaus gyvio, iki štai tokių įvairiausių nuotraukų, kurios dabar turbūt dažniau siejamos su Derrida. Tai dabar periname prie jau jo tos griežtai prasme politinės filosofijos. Pradėti reikia turbūt nuo to tokios bendros pastabos apie tai, kaip filosofai ir ne tik filosofai aiškina dalykus. Ar ne, jeigu jūs turite prieš savo akis kažkokią temą, kuri jums įdomi, jūs galite rinktis įvairius aiškinimo būdus. Tai štai Derrida dažniausiai mano galva remiasi, taip sakant, struktūrinio aiškinimo metodu. Ką tai reiškia? Jeigu jūs norite paaiškinti kažkokį tai dalyką, na, pasimkime kažką labai banalus ir paprasto. Norite paaiškinti, kas yra katė, tai jūs rinksitės, jeigu rinksite struktūrinį metodą, tai jūs pasimsite, taip sakant, visą zoologiją, ar ne, visą struktūrą gyvūnų, kaip jie suskirstyti, tarkim, mūsų aristotelinėje gyvūnų skirstymo tradicijoje. Ir ką reiškia katė? Jūs suprasite, ką reiškia katė, tada, kai jūs žinosite, kuo jinai skiriasi nuo kitų gyvūnų, kurie yra struktūroje, ir kuo jinai panaši į kitus gyvūnus, kurie yra struktūroje. Pagal vietą struktūroje, tokia yra prielada struktūrilistinėse aiškinimuose, pagal vietą struktūroje ir tai, kas priklauso struktūroje nuo to elemento, ir tai, nuo ko jisai pats yra priklausomas, tai laikoma supratimu. Jeigu jūs suprantate tai, tai jūs suprantate tą dalyką, kurį jūs norite suprasti, pavyzdžiui, šiuo atveju, kas yra katė. Dabar klasikinis filosofinis aiškinimo būdas yra visai kitoks. Jeigu klasikiniai filosofai dažniausiai ieškodavo priežasčių, jie ieškodavo, kodėl atsiranda kažkas, ar ne, tai kauzalinis, taip sakant, metodas, kas sukėlė tai. Klasikiniai filosofai man, jeigu tu žinai, kodėl, iš ko atsirado, tada tu žinai, kas tai yra. Tai su kate bus sunkiau, nes tada reiks griebtis Darvino, bet šiai tarkim kažkokį kitokį pavyzdį paimkime. Sąmonė, ne, jeigu tu galvoji, kas yra sąmonė, man labai įdomu ištirti sąmonę. Tai štai struktūrinis metodas tirs sąmonės kažkokią struktūrą viduje. Jis liks viduje sąmonės ir tirs sąmonės struktūrą iš vidaus. Priežasčių arba kauzalinis metodas greičiausiai visai kitaip elgsis. Jis sakys, o kaip kyla sąmonė? Iš kur sąmonė atsiranda? Sakys, jeigu aš sužinosiu, kaip sąmonė atsirado, tada aš žinosiu, kas sąmonė yra. Struktūrinis metodas sakys, nereikia man žinoti, iš kur sąmonė atsirado, bet to mes nežinosim, iš kur sąmonė atsirado. Čia maždaug toks yra, jūs 1800 metų kažkur jau visi ieškote priežasčių ir dar nieko neradot doro. Arba visi radot savo priežastį. Tai nepradėkime ieškoti priežasčių, kurių mes nerasim, palikime struktūriniam lygmenį
ir tai bus ir moksliškiau, nes jeigu aš turiu struktūrą, aš galiu kažką izoliuoti. Štai tarkim, mane pasiemu visų gyvūnų lentelę ir viskas, aš turiu uždarą kažkokį tai lauką, ką aš tyriu. Bet jeigu aš turiu priežastis, viskas tarytų mane byra tarp pirštų, aš negaliu apriboti priežasčių, tarkim, grandinės. Aš negaliu apriboti, negaliu pasakyti, kažkur prasidėjo, kažkur baigėsi. Dažniausiai bent jau stengiasi žmonės nepriboti. Ir tas struktūrinis metodas Derrida filosofijoje dažniausiai yra kartu derinamas su taip vadinamu archeologiniu metodu. Kas yra archeologinis metodas, čia aš referuoju visų pirma į Mišelį Fuko. Tai yra toks metodas, kuriame tyriama, kaip istoriškai vystėsi kažkas. Tarkime, kaip istoriškai vystėsi kačių atveju, kaip istoriškai vystėsi tai, kaip mes suprantame, kas yra katė. Fuko atveju, tai pavyzdžiui, kaip istoriškai vystėsi, kaip mes suprantame kalėjimų susikėlė. Kaip istoriškai vystėsi taip, kaip mes suprantame seksualumą. Kaip istoriškai vystėsi taip, ką mes suprantame kaip psichiatrinius sutrikimus. Fuko tokius klausimus tyrė. Bet, svarbu pastebėti, kad tai vis tiek išlieka tam tikras struktūrinis metodas, nes tu sakai. Štai čia prasidėjo istorija, o kur aš esu, praktiškai jinai baigėsi. Ir aš tyriu, kaip tai keičiasi. Tai čia labai svarbu, kodėl dabar tai suprasti, nes iš esmės nereikia negalima arba nereikėtų klausti Derrida, o kaip atsirado tai, apie ką tu kalbėjai? Nes jisai negali atsakyti tokį klausimą. Tarkim, aš dabar kalbėsiu apie demokratijos problemas, jeigu jūs klausit, kaip atsirado demokratija, arba kaip atsirado šios konkrečios problemos, jis negali tai atsakyti, nes jo metodas yra struktūrinis. Tai štai, politinė filosofija graštaja prasme, ne, jinai prasideda kažkur 20 metų nuo pirmųjų darbų, jis 20 metų nieko nekalba apie politinę filosofiją ir vėliau pradeda tik tai rašyti apie politinę filosofiją kažkokius veikalus. Tai apie ką tai yra? Apie ką jis ten rašo savo tą politinę filosofiją? Tai jeigu jūs mėgstat tokią klasikinę politinę filosofiją, tai jums gali būti keista ir net gal, nežinau, galvosit nesvarbu čia, ką jis rašo. Nes jis nerašo nei apie santvarkas geriausias, nei apie kas yra suverenas, nei apie kažkokius klausimus, kuriuos dažniausiai jūs tikitės rasti politinė filosofija. Bet tai, ką jis daro, aš pavadinu politikos aporinė arba aporetinė ontologija. Tai kas yra politikos, tikiuosi, nereikia aiškinti, nes ir nepaaiškinčiau. Čia vien šiuo tokiu terminu, ne, kurios visi tarsi supranta, bet jeigu paklausiu, tai vargu ar daug kas paaiškins, ar duok kažkaip grįžtai atribos. Kas yra aporetinė arba aporinė? Tai aporija yra tokia būklė, kurioje tu nebeturi išeities. Yra kažkoks prieštaravimas ir tu nebegali iš jo išeiti. Tai Derrida politinė filosofija visada rodo aporijas. Kažkokias prieštaravimus, iš kurių neįmanoma išeiti. Jeigu jis tyria, tarkim, demokratiją, jis rodys demokratijos aporijas. Jeigu jis tirs teisingumą ir teisę, jis rodys teisės aporijas. Jeigu jis tirs dar kažką, jis rodys visada tas aporijas. Ir ką reiškia ontologija šiuo atveju? Tai jis mano, kad tos aporijos ir pati politika, jinai, kadangi yra struktūriška, tai jos nėra, taip sakant, priklausomos nuo to, ką mes manome, arba kaip mes norime pakeisti, bet jos yra priklausomos nuo pačių struktūrų ir tam tikrą prasme struktūros egzistuoja savaime. Struktūros nėra priklausomos nuo to, ką mes manome, veikiau mes esame priklausomi nuo to, kokios yra struktūros. Nėra toks atvertimas, mes dažnai manome, kad yra štai žmonės ir jie įtakoja kažkokias struktūras ir aiškinimo eilėje turėtų būti žmonės struktūros. Bet tokioje, taip sakant, postmodernioje prancūzų filosofijoje yra atvirkščiai, yra struktūros iš pradžių struktūriškai ištyrinėjamos ir tada tarytumį struktūrų išvedama tai, kokie žmonės yra arba tai, ką žmonės užima pasirinkus. Tai konkrečiai šiam pranešimui pasirinkau jo demokratijos analizės ir jo demokratijos analizės yra išvedama, taip sakant, aiškinamas arba jisai bando suprasti, kas vyksta su demokratija, pasinaudodamas autoimuniteto tokią savoką arba autoimuniteto logiką. Tai kas yra autoimuninė liga, turbūt žinot, tai yra tokia būsena, kurioje kūnas arba kūno imuninė sistema atpažįsta savo pačio narius arba savo pačio kažkius procesus kaip svetimus ir puola. Kūnas puola pats save, nes atpažįsta kažkokius elementus savyje kaip svetimus. Ar ne? Tai Derrida bando būtent tokia logika naudodamas jis paaiškinti, kas vyksta su mūsų demokratijomis. Jis kalba apie įvairius atvejus, kai demokratija
atpažįsta savo pačios kažkokius procesus arba įvykius save, savyje pačioje, kaip priešiškus savo pačiai. Ir dabar, jo, ir dabar aš greitai, kad būtų tai, vėlgi galbūt čia bus įdomesnė ir linksmesnė dalis, iš jo knygų aš išrinkau 7 atvejus, kuriuos jis aptarė konkrečius, kur demokratijoje atsiranda porija ir kur demokratija susirga autoimuninė liga, kur kokiose situacijose demokratija puola pati save tam, kad apsigintų. Ane, čia labai svarbu, demokratija puola pati save tam, kad pati save apsaugotų. Toks paradoksas išeina, ne? Tai tie vat, konkretus atvejai iš jo knygų. Tai visų pirma, demokratija yra neatsiejama, aišku, nuo diskusijos laisvės. Nuo to, kad mes visi nuolatos galim diskutuoti, kalbėtis apie tai, kas yra svarbu, kaip mums veikti ir taip toliau. Bet kartu demokratija yra neatsiejama nuo sprendimo. Negali tęstis be galo mūsų diskusijos, kažkas turi nuspręsti, ar ne? Dažniausiai sakoma, suverenas turi nuspręsti, kas, ką mes darysime. Nepaisant to, kad beveik niekada, štai, pavyzdžiui, Lietuvoje turbūt visi niekad, mūsų dabartinė respublika, turbūt niekada dėl jokio klausimo nebuvo konsensuso. Gal, nu, išskyrus ten narys Europos Sąjungoje ir NATO, ne? Bet dėl visų kitų klausimų niekada turbūt nebuvo konsensuso, nepaisant to mes vis tiek darome sprendimus kaip valstybė. Ar ne? Tai suverenas sprendimas gali dažnai apriboti diskusijos laisvę, kuri yra esminė dalis demokratijos, ir štai aš, pavyzdžiui, pasirašiau pavyzdį versus Merkel, ar ne, versus jos kalba ateikit, kur jinai tarytum prieš visą savo, nors nežino, kad piliečiai nenori, kad ateitų visi migrantai, jinai pasako ateikit, kaip suverenas jinai padaro sprendimą, kuris prieštarauja iš esmės jos piliečių valiai, ir po 3 savaičių jinai supranta, kad taip visgi nieko nebus, ir tada jinai, ar ne, pasiūlo praktiškai kyšį Erdoganui, kad tie pabėgėliai visgi neteitų. Bet tas pačias sprendimas yra, va, štai toksai pirmas, parodo pirmą vieną iš galimų tų autoimuninių sutrikimų, kur suverenas apriboja diskusijos laisvę tam, kad jis saugotų pačią demokratiją, kaip šiuo atveju kaip atvirą, ar ne, demokratijos idealas yra atvirumo idealas, universalumo idealas. Toliau, ne, antras sutrikimas, čia pavadžiu surasti ir lietuviškų pavyzdžių. Štai antras, aišku, yra garsu, labai garsi autoimuninė problema, tai yra, kad demokratinėmis priemonėmis mes galime labai dažnai išsirinkti į valdžią nedemokratinės jėgas. Štai čia, pavyzdžiui, aš jau šiandien, ar ne, kolega Padarytis su Mantu Domenu parašė straipsnį apie urbanizaciją. Ką jie nori pasakyti tuo, kad šiandieninė mūsų valdžia, valstiečiai žalieji, bando demokratinėmis sąlygomis pasiekti nedemokratinių tikslų, tai yra demokratinėmis sąlygomis apriboti pačią demokratiją. Tikriausiai jie, nu, gal būtų per daug jau pasakyti, kad jie mano, kad jie taip gina demokratiją, bet štai, ar ne, ką mums dabar daryti, kaip mums reaguoti į tą tokią situaciją, mums reikia kažkaip bandyti apriboti jų veiksmus, nors jie yra legitimiai išrinkti. Ir vėl mes papuolome tokią autoimuninę poriją. Derida mes nuosios pavyzdys yra rinkimai Alžyre, kai Alžyre jau buvo aišku, kad laimės islamistų partija, prezidentas tiesiog nukėlė rinkimus. O vieną kartą iš viso atšaukė. Kai paaiškėjo, kad rinkimus laimės nedemokratinėje partija, prezidentas atšaukė rinkimus. Ar ne, tarytum rinkimai yra neatsiejama dalis demokratijos, bet kad apgintų demokratiją, jis pažeidžia pačius demokratijos principus. Kitas yra labai paprastas sutrikimas, ar ne, demokratijos laisvė ir lygybė. Abi šios idėjos yra esminės demokratijai, tiek laisvė, tiek lygybė. Bet, kaip jūs žinot, jeigu sieksi maksimalios laisvės, dažniausiai paminsi lygybę, ir jeigu sieksi lygybės, dažniausiai paminsi laisvę. Ir čia vėl yra polija ir įvairūs veiksmai gali būtent veikti taip, kad tu apriboji žmonių laisvę, arba atvirkščiai apriboji labai žmonių lygybę, tai teikimas maksimalią laisvę. Ketvirtas jau aptariamas yra sutrikimas, čia lietuviškų žodžių neradau, tas fraternitė versus universalizmas. Demokratija, vat nuo Prancūzijos didžiosios revoliucijos laikų, ar ne, kalba apie brolybę. Demokratija yra brolių demokratija. Ką tai reiškia, kad demokratija iš esmės yra panašių piliečių demokratija. Bet kita vertus, demokratija taip pat yra ir universali demokratija, ar ne, liberali tradicija sako, visi mes esame piliečiai, visi mes esame subjektai, visi gali tapti mūsų piliečiais. Ir iš kitos pusės sakom, kad
ne, mes esam brolių, artimųjų demokratija. Ir štai čia vienas galbūt lietuviškas pavyzdys yra mūsų nuolatinis, dabar gal šiek tiek pritilės, bet visai nesnygos labai modingas, kvailos masės ne, versus protingi elitai, Vilnius versus kaimas, kur irgi yra, ne, tarytum demokratija, dažnai pristatoma kaip kažkas, kur turėtų, štai pavyzdžiui, kai kurie net profesoriai, aš atsimenu, tarptautinių santykių ir politikos mokytojų universitete sakė, reikėtų iš visų įvesti koeficientus, kokius nors, kad profesorius galbūt, štai Radvilas gautų 40 balsų, o kiti gautų pusę balso, jeigu neturėtų labai gerą išsilavinimą, ne? Tai čia girdime tą patį, kad demokratija turėtų būti panašių, šiuo atveju panašių į išsilavinusių ar ne elitų valdžia. Jie turi būti priemami, o štai tie kvaili kaimo žmonės turėtų būti edukuojami, o iš tikrųjų, o ne dalyvauti kažkokioje politikoje griežtai prasme. Kitas pavyzdys yra jos skaidrumas ir slaptumas, be abejo demokratija nuo pat pradžių kalba apie tai, kad jis bus absoliučiai skaidri valdžia, ar ne? Absoliutus atskaitingumas yra žmonėms. Bet iš kitos pusės demokratija yra, aišku, neatsiema nuo slaptosios policijos, nuo slaptų kažkokių veiklų, slaptų ten pažymų ir taip toliau. Ir tai skandalas apie MG Baltic ir sekimą vėl atspindė tą pačią autoimuninę problemą, kur vieni sako, jie bandė užgrobti valstybę, ne, ir kad būtų sustabdytas valstybės užgrobimas, žmonės buvo 10 metų sekami, kas yra labai nedemokratiškai iš vienos pusės, bet tai yra va, į tai reikėtų nuo dėlėda žiūrėti būtent taip, kad slaptosios tarnybos, ar netgi prezidentė, jeigu jinai ten dalyvavo, siekdama apginti demokratiją, pačią demokratiją ir suspendavo. Nes leido sekti be jokių teismo sprendimų ir taip toliau 10 metų žmonės. Šiandien apie tai patį labai daug kalbėta Facebook'e buvo apie prezidentės metinį pranešimą ir jos ten džiaugsmą dėl sėkmingo slaptųjų tarnybų veikimo ir taip toliau, kas irgi yra tokioje aporetinė situacija. Ar slaptosios tarnybos gali tiek galios turėti, ar jos turėtų, kaip demokratijos idealas sako, viskas būti skaidru, visi turėtų žinoti, kas siema slaptosios tarnybos. Bet jeigu tai bus, tai slaptosios tarnybos nebebus slaptosios, tada gal ir nereiks. Ir paskutinis mano pavyzdys labai geras, man patiko labai, čia iš Anglijos yra, štai yra toksai žmogus Bobas Robinsonas, iš tikrųjų jo nėra. Tai kai Britanijoje 70-aisiais metais valdžia labai susirūpino, kad gyvūnų teisų aktyvistai, galbūt iš tikrųjų yra komunistai, kurie nori sugriauti Didžiąją Britaniją, jie infiltravo daug agentų slaptų į aktyvistų tarpus. Ir štai Bobas Robinsonas, kurio tikrai pradė yra visai kitokia, infiltravosi į gyvūnų aktyvistų grupę ir netgi pradėjo auginti sūnų. Ir kai jo sūnui buvo 3 metai, jam sakė, tavo undercover, taip sakant, akcija baigėsi, grįžk atgal. Ir jis tiesiog dingo, kai sūnui buvo 3 metai. Ir štai tik dabar neseniai tos sūnaus motina prisiteisė berods 400 tūkstančių savo sterlingų už šitą keistą įvykį, kur irgi mes matome, kad tarytum siekiant ginti valstybę buvo paminti visi iš esmės principai, kuriuos ta valstybė atstovauja. Paskutinis dalykas, kurį aš šiaip pridėjau, tai yra konfliktas tarp žmonių valdžios ir mokslinio žinojimo, tai yra, ar ne, tarkim, bandymai nuolatiniai neigti klimato kaitą demokratinėmis kažkokiamis procedūromis. Štai neseniai Verygo kalbėjo apie tai, kad galbūt reikėtų įvesti cukraus mokestį, tai ką daugelis piliečių mūsų atsakė, kad čia yra kišamas į jų asmeninį gyvenimą, ir negalima taip daryti. Ir didžiausias, aišku, pavyzdys yra ekonomika, kur šiuo metu, kur iš esmės ar ne, žmonės, kurie turi žinojimą, dažnai yra manoma, kad saugodami mūsų demokratijas, jie turi nedemokratiškai iš esmės, nedemokratiškų būdų priimti sprendimus, kurie liečia mūsų ekonomiką. Tai pavyzdžiui, ne, aš dabar atvažiavau pas jūs iš Italijos. Italijoje, kai buvo pristatytas Paulas Savona, turėjęs būti ministru ekonomikos, prezidentas jį vetavo, iš esmės dėl to, kad jisai nepatinka ekonomistų elitui. Ir dėl to, kad jam paskambino iš Frankfurto, kad jo kolegai teatrų, sakė, šito geriau neišrink, neleisk jam būti mūsų ministrų pirmininkų. Ir tie sprendimai, ne, jie nėra tokie, kad
tu negali vėlgi, ar ne? Iš vienos pusės tu negali visko palikti mokslui, bet iš kitos pusės tu negali ir demokratiniu būdu nustatinėti, kaip statyti tiltus, demokratiniu būdu nustatyti, kiek dabar valandų, kaip Lašto Fontriero Mandevilyje, ar ne, ir taip toliau. Tai štai čia yra pavyzdžiai tų laborijų ir tauto imuninių sutrikimų, apie kurias kalba Derida, o dabar čia yra, kaip sakant, filosofinis brandolys, čia būtų sunkiausia skaidrė. Ką jis iš to padaro? Kokios yra filosofinės žinios iš to įsinešamos, iš to autoimuninių sutrikimų visos plejados, kurios patiria mūsų demokratijos? Tai pirma žinia yra ta, kad demokratija yra tokia savaime savižudiška, suicidinė, ir jos problemos niekada nebus įspręstos. Kodėl? Nes šitos visos problemos kyla iš esmės iš pačios demokratijos struktūros. Jeigu tu nuimsi vieną polių, tai nebelik demokratijos. Bet jinai pati savaime yra aporetiška ir dėl to jai nuolatos kils šitos problemos. Jeigu, čia gal pravartytų palyginti su kažkokiam kitom mąstymo tradicijom. Jeigu, pavyzdžiui, liberalai man sakytų turbūt, kad visos šitos problemos, apie kurias aš kalbu, čia yra arba techninio pobūdžio, arba dabar mes susidūrėm su kažkokiais sunkumais, bet iš esmės ateityje kažkada viskas bus gerai ir demokratija bus sėkminga ir nekils jai tokių problemų esminių. Iš kitos pusės, tarkim, marksistinė tradicija sakytų, kad jo, demokratija turi šitas esminės kažkokias problemas, esminės aporijas, bet mes galime prieiti kito būdo organizacijos visuomenės, kuriame nebeliks jokių problemų. Komunizmas, ne? Komunizme nebebus prieštaravimo. Tai Derida čia yra, taip sakant, galbūt per vidurį, jis mano, kad šios prieštaravimas yra ir kad prieštaravimai visada bus. Net jeigu mes pakeisime savo organizaciją visuomenės, prieštaravimai vis tiek išliks, nes struktūros iš esmės yra prieštaringos. Visos struktūros, kiek jos yra prieštaringos. Tada eina, taip sakant, čia yra pirmas žingsnis. Demokratija yra prieštaringa ir jis visada išliks prieštaringa ir visada bus autoimuninės problemos. Visada kažkas seks, visada kažkas parsiduos, visada kažkas mums pasakos apie mokslinės tiesas, kur mes nenorėsim sutikti ir taip toliau. Tai ką tada daryti, taip sakant. Jeigu demokratija tokia yra, tai galbūt tada galima daryti išvadą, kad reikia tiesiog nuleisti rankas ir gyventi ar ne, ir mėgauti visu to, ką bent turim. Derida taip neatrodo, ir čia yra turbūt ta kertinė viena iš filosofemų, viena tokių frazių, pusiau, daug jo frazių yra pusiau, jos bando aprašyti, kaip yra, pusiau tokios jos yra kaip šūkiai, kurie turėtų sukelti mumyse kažkokį tai veiksmą ar norą ar kažkas panašaus. Tai viena iš kertinių tų frazių yra demokratija ateiti. Jis sako, demokratija visada bus demokratija, kuri dar ateis. Demokratija niekada neišsipildys, bet jinai visada bus į ateitį orientuoti. Klausimas tada yra, iš kur tai gali kilti? Iš kur mes galim žinoti, kad ar mes galim jausti, kad demokratija visada yra kažkas, kas dar tobulės, bet niekada neateis iki kažkokio išsipildymo. Ar tai yra iš kažkokio tai platonizmo, kur ne, mes turim kažkokią tobulą demokratijos idėją, bet niekada neįgyvendinam ir vis pažiūrime idėją, ne, dar ne taip, ir judam į priekį ir bandom įgyventi tobulą idėją. Ne, aišku, taip nėra, dėl to, kad Derida, pasakykime, netikė, ne, netikė kažkokiam idėjom ir tobulais vaizdiniais. Tai iš kur tada tai kyla? Iš kur kyla tas mūsų nuolatinis troškimas tobulinti demokratiją, peržiūrėti demokratiją, kažką daryti demokratiją? Tai Derida nuomonė, čia aš taip parašiu jo filosofišką kalbą, tai kyla iš to, kad demokratija niekada negali sutapti pati su savimi. Kiekviena demokratija, jinai žada, ar ne, turi duoti pažadą savo, tarkim, jinai duoda pažadą absoliučios lygybės, jinai duoda pažadą absoliučios laisvės, jinai duoda pažadą brolybės, tarkim, jinai duoda pažadą įvairių kitų pažadų, savo įsipildymo pažadą, bet jinai niekada negali to įgyvendinti. Ir jinai niekada negalės to įgyvendinti, nes jinai yra aporetiška. Jeigu tu vieną polių jos, taip sakant, labiau gyvensi, tai kitas labiau kenties. Bet dėl to, kad yra tas, taip sakant, demokratijos būvis, kuriame mes esame, ir jos pažadas, jie skiriasi. Ir čia yra, taip sakant, jeigu jūs daugiau kažką girdėjote apie tą prancūzų postmodernę mintį, ten labai dažnai sakoma, kad tai yra skirtumo filosofijos.
Tai va, tas nesutapimas tarp demokratijos pažado ir to, kokia jinai yra, ir yra skirtumas, apie kurį kalba dažnai labai visi tie prancūzų filosofai. Dabar nereikia bandyti surasti kažkokių ten turinių tame skirtume, ar ne? Tai yra tiesiog, tame skirtume nieko nėra, iš esmės. Ten nėra jokios demokratijos sampratos, nėra jokių tikslų, kurių mes siekime. Tai yra tiesiog grynas nesutapimas tarp šių dviejų dalykų, ar ne? Nereikia galvoti, iš kur čia atsirado, arba tai kas ten yra ir taip toliau. Bet pagrindinė idėja ir yra ta, kad tai, kas neturi jokio turinio, ar ne, tas skirtumas ir yra tai, kas mus veda visą dalyką. Tam tikrą prasme, Derrida, čia tokiu, turbūt, manau, kad seka tokiu garsiu prancūzų psichoanalizės atstovų Lacanų, ar ne, jie kalba apie tai, kad būtent tai, kas neįmanoma, dažniausiai mus veda į priekį. Štai pavyzdžiui, ar ne, garsus turbūt Lacanų yra pavyzdys apie meilę. Kadangi negali būti tobulo meilės objekto, ar ne, tai mes vis, ar ne, tada ir stengiamės mylėti, tarkim, jo atveju, ten, ar ne, antrą pusę kažkokią, tai, bet jinai niekada nebus tokia, koksai mūsų tas tobulas būtų meilės vaizdinys, ir mes iš esmės visada vejamės nieką. Gale nieko nėra, tas grynasis skirtumas yra tiesiog skirtumas tarp to, kas yra, ir tarp to pažado, to, kas yra, kuri, yra tai, kas yra, ir tai, kas yra žada kažką. Bet tarp jų visada lieka kažkoks skirtumas, jie niekada nesutampa. Ir mes visada vejamės tą skirtumą, kuris atsiranda. Ir čia galima daug kaip aiškinti šitą, kas čia iš kur čia atsirado, kaip čia taip sugalvota. Bet aš manau, kad čia yra iš esmės, ir kaltina kaip prancūzų mąstytojai Derrida, kad jis yra platonistas. Ar ne, kad žmoguje iš esmės yra nuolatos troškimas, kažkoks trūkumas. Žmogus yra iš esmės būtybė, kuriai trūksta. Ir va, tas trūkumas, jisai nėra kažko trūkumas. Nėra taip, kad mums trūksta kažko ir mes kažką atgausime, tada nebetrūks. Ir mes būsim išsipildę laimingi žmonės. Tas trūkumas yra iš esmės nieko trūkumas. Mums trūksta, bet nėra jokio objekto, kurį gavę mes galėtume pasakyti, na va, dabar man jau nebetrūksta. Mums nuolatos stokojame mes ir stokosime. Tai aš manau, kad čia yra tam tikra prasme Derrida platonizmas. Tai čia antras žingsnis. Ne, pirmas žingsnis. Demokratija poetiška ir nuolatos pergauti imuniniam ligom. Kas iš to? Ar mums reikia sudėti rankas ir gyventi tiesiog dabar, taip sakant, rezignavus? Ne. Nepaisant to, mes turime troškimą nuolatos tobulinti. Demokratiją, teisę jo atveju, etiką ir kitus dalykus. Mes turim troškimą nuolatos tobulinti, taip sakant, realiai. Nu, kodėl eiti į Seimą, priimėti įstatymus ne kaip filosofai, bet turim realų troškimą tai keisti. Ir paskutinis žingsnis yra. Dabar, kai mes jau sužinojame, kad demokratija yra aporetiška ir jinai nuolatos serga tom lygom, apie kurias aš kalbėjau. Ir mes žinom, kad mes jau niekada negalėsime išspręsti. Ir nėra taip, kad mes galim vat, kažką labai gudriau sugalvoti ir priimti kažkokius fantastiškus sprendimus. Tai kaip mes ten veiksim? Kaip nuėjom mes į politinį erdvę veiksime dabar. Ir čia, man atrodo, yra esmė, ir čia visą, ką aš paskui iki šiol, buvo tik dėl to, kad pasakyčiau šitą. Kad yra dar pasakyti šitą. Jo nuomonė, esminis dalykas, apie ką yra visa dekonstrukcija, mano nuomonė, yra esminis dalykas, apie ką yra visa dekonstrukcija, tai jinai yra apie sprendimą. Jinai yra visa paremta, padaryta tam, kad žmonės suprastų, ką reiškia spręsti. Ką reiškia daryti kažką. Kaip mes dažniausiai mąstome apie sprendimą? Aš atsimenu, kai tik pradėjau studijuoti, buvo kažkaip taip beveik mantra. Demokratijai labai svarbu, kad žmonės būtų gerai informuoti ir tik gerai informuoti sprendimai yra laisvi. Girdėjau turbūt, ne? Jeigu tu neturi informacijos, reiškia, čia tavo joks nesprendimas, tu tiesiog laidžiai naktyje, vėl, ne, kvailas masės, taip toliau. Bet struktūriškai, jeigu žvelgti demokratiją, kaip Derrida tai daro, jeigu taip yra, jeigu geri sprendimai yra tik tai tie sprendimai, kurie yra labai gerai informuoti, tada turbūt iš tikrųjų mums reikia profesionalų vyriausybių. Ar ne? Kur profesionalai, kurie turi geriausią žinojimą, jie vieninteliai gali atlikti tikrus sprendimus, laisvus sprendimus ir jie turėtų spręsti.
Bet jeigu žengsim dar žingsnį, tai dar būtų galima manyti, kad apskritai geriausia būtų turbūt, jeigu iš tikrųjų galima, ar ne, kiekvieną dalyką nuspręsti viską pašvėrus už ir prieš ir tada priimti laisvą tinkamą sprendimą, geriausia tai turbūt būtų, kad netvarimo ateity apskritai paliktume tiesiog dirbtiniam intelektui arba, nežinau, kažkam analogiškam spręsti mūsų problemas, nes jie turės, aišku, be galo didesnę daug informacijos priėmimo galę, jie galės viską paskaičiuoti, viską nuspręsti ir tada turėsim gerus sprendimus. Tai iš to, ką aš dabar sakau, jūs jau galite matyti, kad tai neįmanoma demokratijoje, tai būtų absurdiška. Demokratija iš esmės yra priešingai. Žmonės turi spręsti iš tikrųjų, nes kitaip mes iš tikrųjų tiesiog turime viską palikti ypač našiems mašinams. Bet tie sprendimai, kuriuos, Derrida, visi mūsų politiniai sprendimai, kaip va, tarp šiais atvejais, ar ne, jeigu kažkokia yra situacija politinė ir va, kyla, tarkim, Merkelis tas garsusis, ar ne, ateikit. Jinai tokiose situacijoje negali būti, kad yra kažkokia, jinai viską pasveria ir pasako, jo, visgi logiška būtų daryti šitai. Iš tikrųjų, Derrida, visi mūsų tikri sprendimai, kiek yra tikri sprendimai, yra praktiškai dar, mes viską pasveriam, bet praktiškai tu jį darai virš bedugnės. Ir tik tada tu pats nusprendė nuo jo. Nes kitaip, jeigu tu viską paskaičiavai, tai tu nieko nesprendė. Jeigu tu paskaičiavai, aha, šitą reikia daryti. Iš to, ką skaičiavau, seka, kad reikia šitą daryti. Tada tai nėra sprendimas. Ir jeigu tai nėra sprendimas, tada mums nereikia demokratijos. Tai jo nuomonė, kad būtų demokratija, yra būtina, kad būtų tie tikri sprendimai, kuriuose nėra į ką atsiremti. Tai yra tokie sprendimai, kuriuos darydamas politikas arba šiaip žmogus nežino, ko tai baigsis. Ir tik tai tokie sprendimai yra iš tikrųjų politiniai. Ir jie dažniausiai negali būti atgal kažkaip gražinti, ar ne? Dabar kažkas, kas piktesnis yra, pasakys, tai ką, Derrida, visą šitą kairysis, didysis mąstytojas, visą šitą padarė ir galop priejo prie to pačio, ką sakė Karlas Šmitas, kad suverenas arba politikas yra tas, kuris nusprendžia dėl išimties, suprask, išimtis ir yra ta vieta, ar ne, kur nebeišeina paskaičiuoti, kaip elgtis. Tai dalis sprendimų iš tikrųjų yra suverenus. Bet Derrida labai daug dėmesio skiria nesuvereniems sprendimams. Sprendimams, kur aš nesu suverenas, kur aš nesu tas, kuris nusprendžia. Kokie to yra pavyzdžiai, tai turbūt visų pirma svetingumas, būti svetingu, jeigu tu iš tikrųjų, taip sakant, ar ne, tai jau gryniausia prasme nusprendė būti svetingu, tai praktiškai nėra tavo sprendimas, nes tu nieko nebegali. Geriausia būtų, Derrida turbūt nuomonė, kaip labiausiai svetingas žmogus būtų tas, kuris net nesuprato, kad turi svečią. Taip pat atleidimas yra toks pats nesuverenus sprendimas, aš negaliu nuspręsti atleisti. Arba atsitinka atleidimas, arba ne. Aš kiek noriu galiu mąstyti apie tai, kad aš noriu atleisti tam žmogui, noriu atleisti, bet neatleisiu. Arba atvirkščiai galiu nekesti visą širdimį ir atleisti prieš savo norus. Ir paskutinis turbūt dalykas yra dovanai. Jis labai daug kalba apie dovaną, kaip apie mūsų bendrabūvio pagrindą, kur irgi dovanai yra labai ar ne dalykas aporetiškas, nes dovana turėtų būti pagal apibrėžimą kažkas, ką aš duodu be atlygio. Bet jeigu aš bent, jau palikime tos atvejus, kai aš padovanojau tau, tu padovanojai man, jis man tokią gerą pernį padovanojo dovaną, man dabar reikia dar geresnį jam padovanoti. Šitie atvejai jau aiškiai nebėra dovanos, bet net jeigu tu iš esmės supranti, kad padovanojai, tu jau kažkokį jauti dažniausiai pasitenkinimą. Štai aš padovanojau dovaną. Aš geras žmogus. Tai jeigu tu jau jauti pasitenkinimą, jau nebėra jinai be atlygio. Tai tobula dovana vėlgi tikriausiai būtų tada, kai tu net nesupranti, kad kažką padovanoji. Ir greičiausiai reikėtų dar, kad tas žmogus, kuris gavo dovaną, taip pat nesuprastų, kad gavo dovaną. Nes kitaip vėl bus kažkokia ekonomika tarp jūsų. Tai gerai, tai čia aš turbūt užsikalbėjau, reikia palikti laiko klausimams. Aš čia dar turėjau tokią, bet čia galėsim šiek tiek gal ir aptarti apie tai, kas man nelabai patinka visoje šitoje Derrida teorijoje. Bet labai trumpai, jeigu grįžtant, ar ne, tai kaip aš ją sudariau, kaip man atrodo, kaip čia viskas vyksta. Jeigu ir kalbėsim ne apie demokratiją, bet apie kažką kitą, kaip atrodo Derrida politinė filosofija. Visų pirma, tu pasiėmė kažkokį lauką, tarkim teisė, yra kita jo mėgstama. Labai tema.
pasiėmė kažkokį lauką, parodai tame lauke aporijas, kažkokias situacijas, iš kurių neįmanoma išeiti. Jau tavo skaitytojai tikriausiai žino, kad tu manai, kad iš jų niekada nebus įmanoma išeiti. Parodęs tas aporijas, tu parodai, iš kur visgi kyla ir iš tikrųjų stebėtinai atsikartoja. Visi žmonės sako, Derida, jo raštai labai įvairūs, iš tikrųjų vėlyvė raštai labai atsikartoja tą schemą. Parodai prieštaravimus, tada parodai, iš kur kyla tas mūsų troškimas vis tiek ieškoti, vis tiek daryti kažką, nors mes žinom, kad štai, pavyzdžiui, jis galvo, kodėl mes turime teisingumo troškimą. Nors įstatymai niekada jie negali užtikrinti. Vien dėl to, kad mes esame padėniai, o įstatymai yra universalūs. Ar ne, įstatymas niekada negali būti man sukurtas. Tai tam tikra prasme, ne, jisai visada yra neteisingas, nes jis visada prievartos turi. Tada parodai tuos vartoporijas ir visą tai išveda galop į tai, kad tu turi priimti sprendimą nuolatos. Ir anot jo, tik tokie sprendimai ir bus tikri sprendimai. Ir, jeigu, ir tik už tokius sprendimus tu iš tikrųjų esi atsakingas. Nes jeigu štai tarkim ar ne kažkas vadovasi kažkokia politinė ideologija, tam tikra prasme jisai nėra atsakingas, jisai, ar ne, jeigu tarkim, paklausau dabar kas nors Merkel, Angela, bet kažkaip blogai čia gaunasi mūsų tą ekonomiką. Sakys, ideologija rodė, kad turi būti viskas gerai, ne aš pati sugalvoju, kad reikia mums taip kitaip tvarkyti ekonomiką, ar ne? Aš nesu atsakingi, iš esmės. Tai tik tokie sprendimai bus atsakingi ir dėl to, čia tema prasideda turbūt daug anksčiau, nuo Hegelio, per Hannah Arendt eina, dėl to, dėl manęs labai svarbu ir esminė politikos dalis yra atleidimas. Nes jeigu aš darau tokius sprendimus, kur aš nieko negaliu atsiremti, tai politikai yra būtina, kad būtų atleidimas. Nes aš niekada nežinau, kuo tai baigsis. Tai tuo ir baigsim šitą patį. Bėgdamas, pasinaudosiu savo privilegiją, kaip moderatoriaus užduot klausimą pirmas. Sani, va tik, kad tu kalbėjai apie demokratijos aporijas, aš taip nepabijos pasakyti, kad žinai. Facebook'e, kaip mėgsta jokauti valstybinis tautos frontas, pasaulis margas kaip genys. Tai daugelis tų dalykų, tai man atrodo, yra akivaizdus turbūt visiems išskyrus filosofus. Aišku, čia yra nu, filosofų cieko specifika, kad didžioji dalis yra absoliučiai politiškai neadekvatus, bet, bet mėgsta svarstyti politiniais klausimais. Bet taip sakai, būtent praktinė politika, kas liečia, kad gali kalbėti apie demokratiją, bet žavėtis ten Stalino ir Mao. Nu, čia dar tokie palyginių švelnus pavyzdžiai. Ten sutinkam smulkesnių, kasdieniškesnių. Žinai, tai kaip tau atrodo, žinai, vat šitos, ar nėra trivialu truputį šitos aporijos? Nes tu vien mūsų konstituciją pasiemus paskaitytų, ten pamatys, kad ten yra numatyta, kad, kad mūsų demokratiniai respublikoje įmanomi konfliktai. Ir kaip tos konfliktus būtų galima spręsti, kokios ribos taip toliau. Nu, čia prasme, kad šitie dalykai iš tikrųjų turbūt yra savaime akivaizdus visiems kitiem, išskyrus mus. Galiu papildyti, nes man atrodo, kad tu sakai, arba Derida sako, kad yra aporijos demokratijoje, tai man atrodo, tos aporijos jos yra apskritai gyvenime. Ta prasme, ir kad tos aporijos, tu aporijus surasi bet kokioj kitoj politinėje santvarkoje. Totalitarizmai todėl ir neišgyveno, kad nepakėlė tų aporijų, kurios susikoncentravo per tam tikrą laiką. Ne? Tai ar nėra, kad pats žmogus yra aporietiškas? Arba, jeigu nori dar labiau klasikinių modusų, kad žmogaus prigimtis yra aporietiška ir prieštaringa. Ir dėl to jokia santvarka, nei demokratija, nei autoritarizmas, niekada neišvengs tokio aporijų. Tai čia va, pratesinta, ne, apie tą, kad nu, pats gyvenimas yra prieštaringa. Na, dar vienai šnekant, tai prigimtis, aš nesakyčiau, tai esminės dalykas yra toks, ką jūs sakot, visos struktūk. Žmonės gyvena struktūrose. Pradedant kalba, kalba yra struktūrinis darinys, ar ne? Iš kalbos struktūrų mes gauname didžiąją dalį prasmių. Mūsų prasmės, taip kaip mes tarkim, suprantame, nežinau, tai, kas atrodo nėra kalbiška, vis tiek ta prasmė nekyla iš kalbos anot šios mąstymo mokyklos. Ar ne? Ir jau kalba yra struktūriška, jau kalboje yra prieštaravimai, ir jie taip, jie seka per visus lygmenis. Tai čia nereikia suprasti tų aporijų kaip jo, kaip kažkokias kritikos. Dėl to, iš esmės, jisai darkė mane, kai aš kalbėjau apie šiam aštuntus ir apie kitus tuos dalykus, jisai, kai sakė, aš
niekada netikėjau, vat, neapolietiška tvarka. Bet kuo jisai galbūt, nu nežinau, kad, kaip čia jūs pažiūrėsite tas kitas mąstymo tradicijas, kuo jisai galbūt kitoks, negu kad kitos mąstymo tradicijos, yra tuo, kad jisai sako, yra aporijos ir niekada neįspręsime. Ir jos yra esminės. Jos nėra tiesiog kažkokie tai netyčiniai produktai mūsų ar netvarkos, bet jos yra esminės, jos iš esmės aporijos ir padaro demokratiją demokratiją. Ar ne? O tarkim, aš manau dabar, arba iš to, ką aš matau, ar ne, kad jo, tarkim, nu, tarkim liberali tradicija mąstymo, taip, nepripažįsta, bet jis nesakytų, kad tai aporija, nesakytų, kad čia yra kažkokie tai, nežinau lietuviškai, kaip liberalai šneka, tensions, kad yra visada kažkokios tai konfliktai, ar ne, tarp kažkokių tai jėgų. Visų pirma, dėl to, kad liberalai... Tarp žmonių yra... Na va, liberalai nemąsto struktūriškai. Jie mano, kad valstybė yra gardelis, kur mes išleidžiame žmonės ir tie žmonės konfliktuoja. Ar ne? Ne, jie sako, kad jau yra konfliktai tikrovė ir dėl to reikia valstybės. Nu taip, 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 bet kaip sakyt? Gal pasakysiu, tai gana nuskambės žiūrį, bet iš moksliškesnės filosofijos perspektyvos atrodo visiškai pasakų lygis kalbėti apie tai, kaip yra, kai nėra valstybės. Mes nematome jokių pavyzdžių, nes turime, kaip tai yra gilinos spekuliacijos, opso prigimtinės būklės, tai yra visiškai, nu, kaip aš čia pasakiau, priežasčių paieška, ar ne, kaip atsirado valstybė. Žmonės ten, visi visiems vilkas ir taip toliau, taip toliau. Tokie visi, iš esmės, paaiškinimai yra atmetami dėl to, kad jie visi yra visiškai hipotetiniai. Hobsas papasakoja vieną istoriją, Ruso papasakoja, kad kitaip visgi buvo, Lokas trečiai papasakoja. To nėra nei kaip patikrinti, nei tu turi objekto, tu iš tikrųjų neturi jokio objekto čia. Objektas yra tik tada, kai tu pats sukuri tą istoriją. Tai vat struktūralistinės savęs labiau pakraipos, ar ne, jos atsisako tyrinėti kažką, kas ten, prie ko nėra jokios prieigos, iš esmės, tu negali prieiti prie prigimtinės būklės. Ir jos sako, mes tirsime tai, kas yra, tai ką mes galim apčiuopti, tai ką mes turim prieš savo akis. Ir dėl to, iš šitos pusės žvelgiant, atrodo, kad visos tos kalbos, žinai. Prieš tai buvo konfliktai, ir dabar dėl to irgi yra konfliktai valstybėje, ar ne? Tai ir čia reakcijos gali būti vairios, ar ne? Iš tokių nuosaikesnių, turbūt, taip pasakykime, kairiųjų, kaip Derridasis, sakytų, ne, tiesiog struktūriškai visada buvo ir visada bus konfliktai. Ir pirminėse visuomenės, ir nesvarbu kokiose. O labiau radikalus galbūt kairieji sakytų, tu čia simai, ką darai dabar, tai tu tiesiog ontologizuoji. Tai ontologizuoja į konfliktus, jūs sakai, konfliktai visada buvo, visada bus, jūs ir nenorėkite, kad jų nebūtų, ne? Visada bus išnaudojimas, visada bus, taip toliau, taip toliau. Bet savo, kas man atrodo visgi kitaip, bent jau kažko kitaip, kad jis mano, kad yra konfliktai, ir jų niekada neįspręsim. Ir jie yra esminiai. Bet tai tada tai yra kažkas, kas yra konstanta žmonių buvyje. Tai čia yra kind of prigimtis? Ne, tu negali atskirti žmonių buvę nuo, vėlgi, kaip aš ir sakiau, klasikinėme mąstyme mes pradedam nuo kažkokių žmonių, ar ne, paskirų kažkokių elementų ir tada einam į struktūras. Mes bandom iš žmonių išvesti kažkokias tai struktūras. Struktūralizme, poststruktūralizme, nesvarbu, yra atvirkščiai, iš pradžių yra struktūra, o žmogus yra veikiau jau, kaip sakyti, nėra jokios fiksuotos žmogaus prigimties. Konfliktai gali būti kitokie, tarkim, ar ne, totalitarizme gali būti kitokie visai konfliktai. Ir tada, arba viduramžių visuomenėje bus visai kitokie konfliktai. Ir tada tau neišvengiamai kils klausimas, o tai jeigu visi šitie konfliktai yra žmogaus prigimtis, arba tu liksi su tokia plona žmogaus prigimties samprata, kad jinai nieko ten nebebūs joje, tiesiog tik tai toksai yra žmogaus prigimtis. Arba tu turėsi rimtų problemų, nes žmogaus prigimtis pasirodys, kad keičiasi istorijoje. Bet tai čia tu irgi lieki su tokia ganėtinai trivialia teze, kad konfliktų buvo, yra ir bus. Tai nu, kaip tu čia išplauki į kažkokią įdomią tezę iš šito? Nu, tai ir lieki su tokia trivialybė. Nu, bet matai, pas mus dabar populiarios. Kaip iški kitos tezės. Kad nebus konfliktų. Kad yra, taigi viena tauta yra, viena tauta, o daug partijų, kaip čia taip. Kur jau tikrai, nu, atvirai fašistinės idėjos, nėra kaip kitai vadin. Bet šitą vietą aš su tavim, Ruslanai, aš tikiu, kad čia kažkokia liberalų kritika pateikia.
tik sakyčiau, tu liberalizmo 101. Man atrodo, tai aš matau kitaip, tiesiog. Aš, tu matai kaip Jokubaitis. Kad liberalizmas mano, kad konfliktai nėra esminiai dalykai. Nes man atrodo, žiūrėk, žinai, kas yra vienijantis elementas tarp šito, ką tu išdėsti, ir liberalizmo, tai yra antiutopinis realizmas. Yra, aišku, ir utopinė liberalizmo pusė, apšvietos toks daugiau, o ne tas toks progresyvistinis, bet aš tai daugiau vadovaujusi to tokiu skeptiniu liberalizmu, o ne Humas, Hobsas, va šitie visi. Tai jie kaip tik sako, būtent todėl, kad žmonės yra konfliktiški, ir to neišrausi, mums reikia, žinai, valstybės ir kažkokių bent jau minimalių sugyvenimo taisyklių. Tai čia ir iš ten gimsta konstitucijos, ne, ir visi kiti dalykai, kur yra prieštarų suderinimas tam tikras. Ne, būtent todėl, kad jos yra ir bus, mums reikia tos vat, minimal state, nu, arba kažkas nori gal labiau maxi state, bet vis tiek, ne. Tai man atrodo, va čia man labai šiaip patinka pas Derida, tai kad tikrai antiutopinis, ne, tai yra, nėra įsitikinimo, kad kada nors tuos prieštaravimus tu galėsi išraukti kažkaip su šaknim. Tai čia labai man patinka šitą vietą. Čia buvo mano vienas iš punktų, dėl ko aš nesitinku su Derida. Nesėkmės, kad va, nesėkmingas ar nepolitinis veikimas Derida filosofijos yra, nu, atvirai, išimamas iš istorijos, tarytum sakoma, ar ne, visose struktūrose visada žmonėms nepavyksta iki galo. Ne tik kalbant apie politiką, bet apskritai apie viską. Ir galbūt ne tik Derida, bet apskritai visoje postmodernioje filosofijoje apart Deliozo, visur yra tas. Mums nuolatos nepavyksta, mums nuolatos kažkas nepavyksta. Ir tai žiūrima ne istoriškai, bet būtent žiūrima kaip kažkokį struktūrinį dalyką. Tai tas man kaip tik atrodo, va, aš pamatau tą sulūžęs vidurys, ne? Tarytum politinė erdvė yra kažkas sulūžusio, broken, tarp to, ką aš noriu gyveninti ir tarp to, ką aš galiu, aš visada išnušiu sulūžusio kažkokia erdvė ir man niekada nepavyksta ir aš nuolatos lieku kažkoks va, nelaimingas. Tai man atrodo daug labai yra to, tame prasūžiškame pasimodernizme ir man tai atrodo kaip silpnybė teorijos, man tai atrodo kaip stiprybė. Čia tik, aš nežinau, aš moderatorius. Aporija ir dialektika, nes sakėt, kad aporija tai tas skirtumas ne kuria turinį rinką, dialektika kuria. Tai, bet iš tų visų žmogaus konfliktiškumo prigimties klausimų, tai atrodo, čia apie dialektiką. Kolegos kalba, aš manau, kad tai, na, bet čia, kodėl aš matau kitaip prie liberalizmą. Man atrodo, kad liberalizmą nepakyla, nes iki jokių tokių abstrakcijų. Liberalai, kai kalba apie konfliktus, čia nei apie dialektiką, jie kalba nei apie aporijas arba apie dekonstrukciją. Praktinis požiūris. Praktinis požiūris, tai čia suprask, aš turiu pinigų, tu turi prekių, bet aš noriu pigiau nusipirkti, o tu nori pigiau parduoti. Ir čia tokia kažkokia, va, net neišina pakilti į tokį abstraktų kaip dialektika, čia būtų liberalizmo atveju, ar čia dialektika, ar čia dekonstrukcija, galbūt dėl to, kad tai yra absoliutus istorizmas, aš taip manau. Liberalizmas yra toks labai istoriškas, jis nenori tokių įsileisti kažkokių... Nes kas tai yra iš esmės, ar ne, jeigu tu kalbėti apie dialektiką. Dialektika tai būtų, pasakymu, operatorius kažkas, ar ne, kuriuo tu gali viską praktiškai aiškinti. Taip pat, man atrodo, nenori tokių įsileisti, ar ne, liberalų, tokių savokų, kuriomis galima būtų daug labai ką aiškinti. Veikiau reikia likti konkrečiai prie šito atvejo ir bandyti jį knybinėti ir tu negali alei išsivesti kažko, kas, ką paskui galėsi čia pritaikyti, ir čia, ir čia, ir čia. Tai čia ir mes. Dėkui, kad susijai Derida su Platonu, man tai nebuvo girdėta. Tai aš to mes ir paklausiu. Man atrodo, aš tokį jausmą gavau savį, klausydamas tų aporijos ir sutrikimo pavyzdžių septynių, ne? Kad kiekvienas jų, tiksliau, kiekvienas tas, nu, dviejų kažkokių polių. Demokratijos stovyklių polių, ne, derinys, iš esmės yra dviejų truth value statements, ne, apie demokratiją. Bet demokratija yra skaidri. Demokratija yra, kokia ten, laisvų žmonių, ne, ir taip toliau. Man atrodo, kad demokratija, tiksliau, aš atmetu apskritai tą truth value paiešką, man atrodo, kad kai kuriem žmonėm tiesiog mąstant apie savo pasaulį, bet randant save struktūrose, kurios yra didelė dalyma atsitiktinės, kai jie kūrė tuos savo
kai jie sense makina, kai jie kuria savo, ar ne, tokį pasaulio įvaizdį, jie pragmatiškai žiūri į tai, kas jiems reikalinga visuomenėje, kad egzistuotų. Man, aš esu prispaustas, man reikia lygybės, nes kitaip šitoje sistemoje man visai šūdras. Aš esu labai turtingas, aš noriu būti laisvas, aš sakau, kad tai yra demokratija. Ir va čia, ne, tasai pragmatinis toks supratimas, man atrodo, kad jisai nepanaikina skirties, bet jisai šiek tiek pakeičia požiūrį, kaip mes į tą skirtį vertinam. Man jau skirtis kaip duotybė nėra labai problemiška, man jim problemiška tampa, kai jinai, kai tie skirtingi pragmatiški žodynai labai nesutampa. Ir tada va, nebelieka dialogo, nebelieka galimybės nesuveriam sprendimui, tai irgi super kokį frazą man žiūrį patiko. Ir va, tada jau ne, tampa tokių va, nesuderinamų polių muštynės. Nežinau, ar čia yra paslaugus klausimas, bet man įdomu, va, kiek pas Derrida šitos, nu, šitos askribuojamos demokratijai savybės galėtų būti sukradukuojamos į pragmatic statements, o ne tiesos, ne tiesos. Nu, kaip dabar atsakymas yra, jo nuomonė negali. Bet dabar kaip tai, kaip pasakyti, kodėl. Visų pirma, reikia pasakyti, kad labai yra kaip čia visiškai, misleading. Labai, labai yra apgaulinga, kai visi šneka, ir mes dažnai taip šnekame apie Derrida kaip apie kalbos filosofą. Jau nuo pat nuo tų pačių jau ankstyviausių darbų, tarkim, apie diferansą, ne, ten, nesvarbu, kas nors čia girdėjo, tai ar ne, bet nuo tų ankstyviausių jo darbų jis nuolatos bandė, ir jis pats tai sako, jis nuolatos bandė suvesti kažką, kas yra tarytum anapus žodynų. Tai štai, tarkim, ar ne, iš to, vat, vienas iš pavyzdžių, tarkim, demokratija ateitė, ar ne? Demokratija ateitė, nuot jo, nėra kažkas, kas priklauso nuo mūsų žodynų. Demokratija ateitė tiesiog yra toksai troškimas, kuris kyla būtent iš to, kad pažadas, tai ne tiek būtent truth, kaip sako, ne, kaip čia lietuviškai, visi kaip nebūtų aišku. Tai nėra susijęta su to, kad mes dertiname teiginius įvairius pagal teisingumą ir klaidingumą, sakysim, ar ne. Jeigu ten buvo laisvė, lygybė, sakysiu, demokratija yra laisva, mūsų konkreti demokratija, sakysiu, mūsų demokratijoje yra laisvė, teisinga, prašysim, čia radė toje pačioje, ir demokratija yra, mūsų demokratijoje visi lygus, prašysiu, turbūt ne, neteisingas, ne teiginys. Jis ne tiek galbūt pagal tai žiūri į tuos teiginius, kiek į tai jis vertina juos kaip performatyvius sakinius, kaip pažadus. Ir jūtum, demokratija pažada, visi būsite jūs laisvi ir visi būsite lygus. Kaip pradėjo, ne, didžioji Prancūzijos revoliucija. Ir vat, paskui, kad sukėlė tokią tam tikrą skandalėlį mažytį, taip sakant, buvo, kai jisai pareiškė, ar ne, vis tiek įsivaizdavimas yra Derrida ir Lietuvoj pažiūrėjus. Derrida yra dekonstruoti, sakė, viską dekonstruoti, viskas yra konstrukti socialiniai, viską galima sugriauti, viskas priklauso nuo žodynų, bla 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 bla. Ir paskui jisai vieną konferenciją atėjo ir sako, aš vat kalbu apie įstatymus, apie teisingumą. Jis sako, aš kalbu apie teisingumą. Tai teisingumas yra labai kažkas panašaus į šitą demokratiją ateitį. Tai yra kažkas, kas niekada neįsipildys, ar ne, bet ko mes visi trokštame. Jis sako, o teisingumą negalima dekonstruoti. Kodėl? Nes jis sako, čia nėra kalbinė plotmė. Sako, čia ne apie kalbą aš kalbu, o kalbu apie tai, taip sakant, kuo tavo, nu, gal čia subanalinant, čia aš kalbu apie tai, kuo dega tavo širdy, taip sakant, ne? Dėl ko tau norisi mirti, ar norisi kažką daryti, ar dėl ko aš ką tau norisi keisti. Ir tai nėra apie kalbą. Ir čia tu nieko jau sako, jisai negalima demonstruoti. Taip pat negalima demonstruoti demokratijos ateitį, negalima demonstruoti ten dovanos ir taip toliau. Dėl to, pažiūrėjau, labai jokingi yra visokie pasakymai, dekonstrukcija jau demonstravo. Ir čia visiškai yra absoliučiai nonsensas. Kai kažkas taip sako, jeigu kažkas taip sako, tai pasitikinti, kad dar turi piniginę kišenį, nes tai nieko neturi padaryti. Mūsų Derridanį su ten kažko daro. Tai jisai va, būtų labai atsargus tempų. Turbūt dar dėl to, kad jisai pradeda visgi ar ne, jis niekada nepradeda, pažiūrėjau, sakytų, aš dabar rašau straipsnį demokratiją ir jos problemų. Ja? Jeigu taip rašytum, kaip čia turbūt rodytų, tu, tai gal turėtum kažką tokio išburti. Bet jeigu tu sakai, pavyzdžiui, demokratija, tu ėmėsi kažkokio struktūrinio tyrimo, tu tikriausiai žiūrėsi šiek tiek kažkiek istoriškai į tą reikalą. Ir tu matysi, kad va, pradžia demokratijos jo šalyje
yra laisvė, lygybė, brolybė. Ar ne? Trys. Ir čia turbūt, nu kaip, ir čia vėl nepriklauso nuo to, kaip tu nori čia kažką suprasti, kiek, kur tu jau randi save. Tu jau randi save kažkokiam supratymė, nėra taip, kad tu nuolatos... Čia irgi labai mislydinga apie pas modernų diskursą yra, ypač tai aiškiai matyti, kai kalbama, pavyzdžiui, apie tą gender philosophy. Ar ne? Kai sako, giminė, gender, ne, yra performatyvus dalykas. Tai daug kas supranta, kad čia reiškia, kad mes žaidžiam. Šiandien aš tokia turiu, ar ne, tapatybę, rytoj aš tokia, čia aš... Bet iš tikrųjų tai yra sakai taip, klausimas yra, kur tu tada radai. Ir tada... Man... Tada tu nebegali, tai labai, tau labai jau. Skauda pakeisti. Čia nėra toks, kaip ruoktis, sakytų, aš turiu 5 žodynus ir žaidžiu kaip lievo kaladėlio. Nu, ruoktis, taip, sakytų. Man įdomu, man atrodo, mes labai arti kalbam vienas kito, man labai patiko tas performatyvus pažado įvaizdas. Ir jo, nu, man tai iš dalies yra, bet toks kūryba demokratijos, jinai tuo metu, kai tu teigi, kad laisvė yra būtina demokratija, tu nepripažįsti, kad va demokratija idealiai, kaip platoniškas idealas, yra laisva, o sakai, va mes kuriam laisvą demokratiją. Tokiu atveju tas skirtis yra, vėlgi, kaip sakiau, man atrodo, tampa problematiška tik tai vat, tuo metu, kai tu niekaip nebegali būti vedamas to troškimo, kai tas skirtis tave nuginkluoja, aš nebegaliu kurti, ane? Aš galiu sakyti, ką tik noriu, ir man vis tiek ša, ir tada tu išsitrauki iš, tada išlūšti iš demokratijos. Nu, bet jeigu tu, čia tiesiog nežiūrėjau klausimą, jeigu tu ale, turi didžiulį troškimą būti demokratu, tai tu ateini, tarkim, į parlamentą, matėvai, ateini tave trokšti kurti, ne, laisvę, bet trokšti kurti ir lygybę. Ir štai prieš tave guli kažkoks tai įstatymas, ir tu žinai, kad jisai suteiks daugiau laisvės, bet galbūt jisai... Dažniausiai būna atvirkščiai, ne? Daugiau lygybės padarysiu, bet tikriausiai apribosiu kažkokią laisvę. Ten Kasparas. Apie Derrida turbūt galiausiai kalbėti apie, kaip apie amžinosios dabarties filosofą, kaip apie tai, kad dabartis yra uždara, visa tai, kaip yra dabar, viskas yra status quo, ir visi tie pažaidimai, reiškia, yra tokie pasimuistimai kažkokioje smėlio dėžėje arba žaidimo aikštelė. Tai man atrodo vienintelis dalykas, ką galima būtų kartu, kokia galėtų būti dialektinė pozicija susijusi su Derrida, tai turbūt pasakyti, kad ta demokratija, apie kurią kalbama, jinai niekada neišsipildys ir jos niekada nebus. Ir vietoj to avenir parašyti tokį no future, kuris jau yra seniai parašytas. Ir jo, man tik tai įdomu buvo tas sprendimas, reiškia sprendimo priėmimas, tai man atrodo, tas sprendimo priėmimas, jeigu jisai gana viena vertus gali būti autoritarinis, bet jisai gali būti smarkiai pilietiškas ir demokratinis, bet kadangi demokratija, liberali demokratija arba šiuolaikinė demokratija viską, kas nėra liberali demokratija, mato kaip totalitarizmą ir autoritarizmą, tai jinai niekada nepamatys. Net tokios alternatyvos, kuri būtų galbūt demokratiškesnė už pačią demokratiją. Jo, aš suprantu, kad aš neki. Mes su tavim tu turbūt esi šiek tiek dar toliau, ar ne, spektre. Aš esu šiek tiek arčiau spektre, bet vat, man yra šitie du taškai, kur aš parašiau, ar ne, kur nepristačiau, nes reikia nepalikti daugiau laiko, turbūt svarbiau yra mums pasišnekėti, negu kad man čia viską susakyti, ką aš ir sumastęs. Šitie du taškai, iš esmės, kur aš išrašiau čia skaitrėse, būtent kažką panašaus atliepia, ką tu sakai. Man irgi atrodo, kad po visko, jeigu tu paskaitai Derridos šitus, jeigu tu, jo jų yra be galo daug, jeigu tu skaitai ir tu klausai tų performatyvių visokio, ar ne,
būk svetingas, iš esmės, būk, nu, čia yra dukojų, aišku, ne, bet būk svetingas, ten, būk atviras kitam ir taip toliau. Man atrodo, po viso to, kai tu visą tai perskaitai, tu vis tiek lygiai tiesiog apatiškas. To finalinis efektas yra tai, kad tu tiesiog lieki apatiškas ir tu iš esmės nieko nedarai. Man atrodo, kas su tuo, koks yra pavojus didžiausias, tai yra pavojus yra tas, kad Derrida filosofija nors jinai sako, bet mes, esmė yra, iš esmės, esmė yra pažadas, ar ne? Esmė yra geismas. Nors jinai taip sako, jinai iš esmės nieko nepažada. Taip pati. Kaip tu ir sakėjai, jinai sako, demokratija niekada nesipildys. Ir tada lieka, kai nėra pasiūloma svajonė, tada lieka daug erdvės svajonėms. Ir tos svajonės gali būti ar ne ir tokios svajonės, kurių galbūt mes visai nenorime. Ne? Tai gali būti liberali demokratija, tai gali būti šitas salvinis ar ne, tai gali būti dar kažkas. Tai, ir ta, man atrodo, labiausiai pavojinga yra tokia filosofija kaip Derrida, tuo, kad jinai palieka per daug erdvės, ar ne, kažkam kitam, kas gali būti labai, labai ne tai, ko mes galbūt norim. Ir čia jau dabar nebesvarbu, bet ne, čia dar spektre visi mes čia sutarsim turbūt, ne, kad mes nenorim fašizmų įvairiomą formą. Bet jeigu tu nesprendi tų problemų, jeigu tu lieki prie aporijų ir sakai, aporijos visada buvo, visada bus aporijos, kaip tai iš tikrųjų, na, kaip tai iš tikrųjų veikia paprastai, ne, tai lieki apatiškas ir atsiras tas, kas pasakys, žinot, gal aš žinau, kaip padaryti, kad nebus aporijų. Ir tada, jeigu taip ar ne, paprastai šnekant, žmonės turi du pasirinkimus, vienas žmogus sako, mums visada nesiseka, mes niekada nieko neįgyvendinam ir visada bus aporijos ir tiek. O kitas sako, žinot, aš turiu, bet, čia labai svarbu, čia seka iš to, ką aš sakau, bet mano pozicija mums padės niekada nebekariauti tokių karų, jo? Nes čia yra racija. Derrida, turbūt racija yra ta, kad mano pozicija padės mums išvengti tos siaubingos prievartos, kuri buvo. Mes apsiribosime savo svajonės tam, kad išvengtume tų siaubingų dalykų. Bet va, ta antra dalis, mes apribosime savo svajonės, kad išvengtume siaubingų dalykų, man atrodo, šiandien yra pamiršta. Kai kalbam apie visą šitą tvarką po karinę, man atrodo, kad šiandien jau tai nebėra mums kažkaip egzistenciškai. Aišku, labai svarbu. Dėl to mes sakom, nu, pabandom dar kartą sužaisti tą žaidimą. Pabandom dar kartą, gal geriau kažkas gausis. Ir jeigu nėra alternatyvos, veikiaus, kaip tas geriau gali gautis apart tų naujų ar ne dešinių judėjimų, tai dešiniai judėjimai laimė. Aš kaip tik vat, norėjau dar paklausti apie santykį tarp, taip sakant, deskriptyvinio lygmens ir normatyvinio, nes vat, man atrodo, kad tas aporijos jos tokios labai turbūt jos deskriptyvios, ne, apie tai, kas yra, kur mes save randame, bet tada vat, klausimas, nu, tu kaip ir pradėjai apie tai dabar į pabaigą, tai yra, iš kur tada kyla tas Derridos kažkoks normatyvinis geluonis, ne, kodėl vis dėlto kažką reikėtų keisti ir jeigu reikia keisti, tai tada kas tas idealas, ne, tai yra, kur link jisai norėtų pats mūsų vesti. Aš gal tik turbūt dar Simą papilčiau tavo paskaitoje, man užkliuotas buvo apie profesionalų vyriausybę ir apskaičiuojam sprendimus, bet visada, kai mes jau skaičiuojam galimus scenarius, mes normatyvumu, kad ir paslėptai vadovavimės, nėra jokio grino racionalų sprendimo. Aš manau, kad pavyzdžiui, pensininkų išvežimas į mirties stovyklas tokiu atveju grino racionalumo būtų priimtina sodros problemų sprendimas. Bet nieks gi taip nesvarsto. Mes jau turim krūvą normatyvinių idealų, tai tariamai skaičiuojam. Jo, tai dabar, galima kažką sakyti, jie būtų lygiai, pradėsiu nuo antro. Nepaisant to, kad tu teisus esi, bet mes turim pastebėti, kad vakarų mąstymas, ar ne, nuo pat pradžių jo, yra paremtas, kad ir neįgyvendinama. Bet idėja jo yra visai kitokia. Nuo pat pradžių, nuo tarkim Sokrato, idėja yra tokia. Jeigu aš pažinsiu, koks yra pasaulis, iš tikrųjų, aš žinosiu, kaip man teisingai elgtis. Šita idėja yra, taip sakant, ar ne, viena iš pamatinių idėjų. Dėl to galima būtų sakyti, kad ne,
Etika tam tikra prasme yra variklis. Žmonės pradeda tas spekuliacijas, Sokrato atveju, aiškiai matosi ar ne, susitinka jie ir sako, kaip man Sokratai būti geru draugu. Jis sako, pasvarstykime, kas yra draugystė. Sužinokime, kas pasaulyje yra draugystė, tada žinodami tai mes žinosime, kaip elgtis. Tai čia yra to, tam tikras, to idėjoje jau yra tam tikras vat, paskaičiuojamumas. Jeigu aš žinosiu, kaip yra pasaulis sudarytas, tarkim, jeigu egzistuotų, kaip čia jaukingai juos pavadino, moralinės dalelės, ar ne, kaip atomai yra, jeigu būtų ir moralinės, kažkai, moronai, jeigu būtų moronai, ir aš žinočiau, kokie yra moronai, tai aš žinočiau, kaip man teisingai elgtis pasaulyje. Bet šitą idėją, kad ir kaip jaukingai yra, bet jinai yra, pačiame filosofijos ir vakarų matymo projekte, šitą idėją yra. Ir paskui galima, ne, jeigu tu labai apriboji savo pažinimą, jeigu paskui aš negaliu pažinti, kaip pasaulis yra, tada tu ten randi visokių išeičių iš to, bet jinai yra visgi, aš manau, kad čia Derida, čia sunkumas tas, kad jisai vienu metu ir kalba su visa filosofijos tradicija ir bando praktinius kažkokius dalykus kalbėti. Vienas iš tokių gerų pavyzdžių yra, kai jisai buvo šitame Johannesburge. Ir tenas jisai skaitė paskaitę, ten auditorija praktiškai vien, taip sakant, kolonizuotojai. Ir jisai kalba apie besąlygišką atleidimą. Sėdi baltųjų auditorija, už lango, ar ne, toliau vyksta apartheidas, sakalo, besąlygišką atleidimą. Ir ten viena iš jų idėjų, jeigu tu paprašysi atleidimo, tai atleidimas jau nebūs besąlygiškas. Ir ten vaikinas toks vienas klausimas, kaip tu gali kalbėti tai čia? Sako, mes, sako, vienas žodžiu, gyvenam čia ir turim tokią istoriją, ir tu galėjom mums sakai, besąlygiškas atleidimas. Mums nieko nereikia daryti, būkime ir laukime, kada mums atleis. Bet tas prasilinkimas vyksta dėl to, kad jisai turizmų šneka ne su savo karų filosofijos tradicija, bet ir nori kartu apie kažkokias konkretybės, kad bet jisai nesakytų, taip sakant, jeigu ilgai leistis į paskumus, jis nežinau, ką atsakė, nes filme nėra, iš kurio aš tai mačiau, filme nėra jo atsakymo, bet jisai ne tai jis turi omeny, kad dabar nereikia stengtis, kad tau atleistų žmonės, jeigu nereikia tiesiog laukti besąlygiško atleidimo. Bet va tas yra šiek tiek prasirinkimas. O į tą pirmą tavo pastebėjimą, jeigu gali pakartoti? Tai yra iš kur ar yra pas jį, jeigu taip, iš kur pas jį yra normatyvinis kažkoks vat, brandulys, ne? Nes akivaizdu, kad turbūt jisai kaip ir daugelis jo kolegų, gal mažiau negu kiti, bet vis tiek jis turėjo kažkokį, vat, ne, kaip nežinau, ten 1968 įvykiai yra kažkodėl gerai, jau neblogai, ne, nu, net jeigu nėra utopistas, bet jis vis tiek kažkokius turi moral judgments, ne, kad kažkas yra geriau negu kažkas kitka. Jo. Tai man įdomu, iš kur tas pas jį yra, nes iš aporijų aš matau tik deskripciją pasaulio. Jis nesako, kad tose aporijose kažkuri aporijos tos diados dalis yra teisingesnė už kažkurią. Jis sako, vis laik bus įtampa tarp jų ir tu niekada neturėsi, taip sakant, viso pirako, ne? Bet jisai turbūt vis tiek kažkokį normatyvinį idealizmą turi. Nu, ne idealizmą, bet kažkokį idealą bent jau, ne? Kaip visuomenė galėtų būti teisingesnė, pavyzdžiui. Vienas dalykas, kad, kaip aš jau sakiau, man atrodo, kad visa beveik po kabinė filosofinė mintis yra paremta būtent tokiu apsiribojimu, ar ne, ir tokiu negatyviu prieigą reikia padaryti viską, kad tai daugiau neatsitiktų. Ir viskas vertinama pagal tai maždaug, kiek tai galėtų vėl privesti prie kažkokių tų įvykių. O paprastesnis dalykas, kažkaip man atrodo, aš negaliu pasakyti kodėl, bet man atrodo, kad ta prasme, jo yra matuoklė labai paprasta. Kuo mažiau prievartos, to geriau. Jeigu mažiau prievartos, tai geriau, jeigu daugiau prievartos, tai blogiau. Toks praktiškai, nu kaip, aišku, čia išmatuosi dabar, ne, bet man atrodo, jo yra oficialiai būtų toks jo atsakymas. Bet aišku, filosofai juk yra, kaip sakė Kierkegoras, žmonės. Jie, žinai, pirmadienį, tai antradienį būna sunkiau jums savo teorijos laikytis. Bet tada vat, aš grįžtu prie liberalizmo ir vėlgi, kadangi tu pasakai, kad tai yra, kriterijus yra kuo mažiau prievartos šitoj tikrovai, tai tada mes turim Judith Schlar ir jos baimės liberalizmą, ne, kur irgi kriterijus yra ne kažkokia utopija, ten
totalios laisvės ar totalios lygybės, ten perfect tolerance ar kažko tokio, bet tiesiog vat, būtent post-holokaustinė tokia etika ir bandymas padaryti, kad tai daugiau niekada nenutiktų. Ne, vat, iš baimės, iš to vat, būtent, kad žmogus yra konfliktiškas. Ne, tai vat, čia dar viena tokia kaip tik sąsaja per šitą. Ne, vat, baimės liberalizmas yra tai, apie ką tu kalbi, toks absoliutus minimumas. Būtent minimalizmas. Jo, bet kartu, aišku, tai kartu sakytų, kaip, tarkim, etinių daug dalykų įsivaimų iš Levino. Tai kartu dar visi sakytų, kad tai yra, nu, ne, tu labai geresnė žodžia, kad tai yra labai gražu. Tai nėra tik tai, kad tu, žinai, saugiasi nuo tos, bet kad kartu tai yra... Nu, čia labai sunku kažką pasakyti, kad tu nepatintų manęs kažkokiam paslėptom metafiziniam, arba jo, kažkokiam paslėptom metafiziniam prielaidom apie žmogų prigimtį ir taip toliau. Bet tai ne tik, nu, nėra tai jau žiauriai negatyvų, yra ir to, ten žodžiai, grožė, bet to, ne, dėmesys kitam, kad tai yra... Matai, to, ir to, tai sunku pasakyti ir dėl, ne tik dėl to, kad tu sakai, bet ir daugelis jau tų nesuverinių sprendimų, jie turėtų padaryti centru kitą žmogų, ne tave. Ir dabar, jeigu aš pasakysiu kažką tokio, maždaug, atvirumas kitam yra labai gražu, tu tampi geras žmogus, tai aš jau viskas sulaužiu visą teoriją. Jeigu aš pasakiau, kad aš esu atviras kitam dėl to, kad aš būčiau geras, tai tada gavosi jau kažkas ne taip. Taip, kitko dabar tu man priminėjai Algirdo Degučio vieną tekstą, man atrodo, kaip galima liberalizmo tironija, jis vadinasi. Kurisai kaip tik mano pačioj pradžioj to teksto sako, kad va Derida sakė, kad mes turime būti tobulai, reiškia, svetingi pačiam tolimiausiam. Ne, tai va visokiem ten refugees, ten nežinau, Mikronezijos gal atstovom, ne, bet ne savo artimiausios aplinkos žmonėms. Tai va aš dabar pagalvojau, gal čia tada yra irgi kažkoks toks jo normatyvinis pasirinkimas, tai yra kuo tolimiau, ne. Galbūt čia Degutis iškraipo turbūt, ne, jo mintį, bet tada galbūt praplėsk, nes tada kažkaip įstrigus buvo ta tokia interpretacija, ne, va, tas toks tobulas svetingumas, tai yra svetingumas tolimiausiam ir kaip tik tu turi preferuoti kuo tolimesnį, o ne savo artimą. Jeigu tu preferuoji kažką, tai jau viskas. Bet tu turi kažką preferuoti gyvenime. Ne, esmė yra tokia, kaip sakė Levinas, kai mes esame dviese, mes kalbam apie tai, ką tu dabar šneki. Bet jeigu yra trys žmonės, tai jau prasideda politika. Nes kas bus, jeigu jūsų prieštaraus vienas kitam, ne? Aš norėsiu būti svetingas jums abiems, bet, pavyzdžiui, bet yra, ne, labai man gražus tokiu kinomanas, žinai, tai būtų mandarinai. Filmas apie, estų filmas apie tai, kaip estų ūkininkas Gruzijoje, mane pas jį atsklysta du kariai, vienas rusas perots ir vienas gruzinas. Ir jos abu laiko kambarį. Tai tokia situacija neįmanomas, tas atvirumas, ne, tada jau yra politika tam tikrą prasme. Bet tai apie ką turbūt, tai aš savo tose nesudarimuose norėjau pažymėti šitą dalimi. Ir dar kad skirbamas, kad sako, jo etika yra angelams, o ne žmonėms. Bet čia yra gal klausimas ir tai, kaip suprasti šitos dalykus. Kaip suprasti tą, kad tu turi būti absoliučiai svetingas. Vargu ar tai Derida manė, kad tai yra kažkokia gyvenimo maksima, kurią reikia vadovautis kasdienio gyvenimo. Aš labiau manyčiau, kad tai yra kažkas tokio vat, pseudoplatoniško. Kad tokia kažkokia pirma pradė, svetingumo patirtis, jinai mus varo. Tai nėra gyvenimo maksima, kad dabar aš turiu jūs visi pasakyti man. Nu, tai aš manę, kad puikia paskaipka, gal galim daug pas tave pagyventi savo, kad aš tiesiog sakyti, tai, taip visi. Tai nėra ta prasme, žinai, gyvenimo maksimą. Aš labiau tai skaitau ir aš labiau manau, kad čia yra, kalbama apie tokias kažkokias patirtis, kur tokia absoliuti svetingumo patirtis tau padeda suprasti apskritai, kas yra svetingumas netobulas, tarži, kaip mes kitaip suprantame netobulas. Dar Kasparas, čia turbūt mes jau iš to išvaryt. Man tai labai juokingas, tas apskritai šiuolaidinis. Nu, aišku, nuo naujųjų filosofų prasidėjęs įtarumas bet kokiam, bet kokio, tarkim, veiksmo, etinio veiksmo atžvilgiu. Arenas Badiūr tavo minė,
minėtas buvęs maoistas, čia kritikuoja ir Leviną, ir Derida, kurie visą laiką bijo, ta prasme bijotami prievartos, tam tikrą prasme kūrė blogį, mato blogį pačiame veiksme. Mato blogį, reiškia, mato didžiausias jų siekimas yra apskritai atsisakyti veiksmo ėmimuose, palikti veiksmą, reiškia, galios struktūroms, profesionalų vyriausybėms ir panašiai, reiškia. Ir man labai taip badių kritika ir yra, reiškia, paremta tuo, kad, reiškia, na štai, jeigu mes, jeigu tie, kurie gali veikti, neveikia, jeigu, reiškia, po 89 metų, tarkim, dirbančiųjų klasės visoje Europoje, reiškia, ir už jos ribų patiria milžinišką krizę, jeigu neoliberalai sulaužo stuburą dirbančiųjų klasės, tai turim, ką turim, ta prasme, mes turim, reiškia, naujųjų dešiniųjų, reiškia, alt-right vyriausybės ir, ta prasme, turim visą tą, tai yra, iš principo, tai, kas priklauso šitam pačiam piragui, kurį dabar visi mes turim valgyti. Aš tai sakyčiau, žinai, aš manau, kad korektiškiau būtų sakyti, nu, vienas reikas, jie turbūt ne tiek siekia to, kiek tai galbūt gaunasi iš jų teorijos, bet dar, tada dar vienas šis pateiksminimas. Aš manau, kad šiais laikais labai daug žmonės suteikia realius savo įvairiuose straipsniukose ir straipsniuose filosofams, kai ten sako, ten, nežinau, Derida padarė, iš Derida dabar pasidarė, kaip mes čia gyvenam. Nu, vienas žodžiu, man atrodo, kad čia per daug galės yra suteikima, arba ten, nežinau, bet kokį, X filosofas, ar ne, jo teorija padarė, kad dabar mes turime tokias problemas. Aš veikiau, turbūt, kelčio klausimą taip, kad Derida teorija nesutinkia mums jokių įrankių dabar kažkaip spręsti tas problemas, kurias mes turime. Ar ne? Jis neduoda mums jokių, kaip mano nuomonė ir Deleuze, pavyzdžiui, filosofija, kuris sako, aš esu įrankių dėžė, ir jokio įrankio ten man naudingo, dabar aš nematau. Ir va taip aš labiau kritikuočiau, man atrodo, tai būtų, kaip, kai va taip pasakai, kaip tu pasakai, tai kokie nors gynėjai, tarkim, Derida, turėtų sakyti, ne, Kasparai, tu čia ne taip supratai, ir visada susiveda viskas galvo apie tai, kad ne taip suprato. Kažkas kažką ne taip suprato, ne? Bet jeigu tu, taip pasakai, man atrodo, jūsų teorija neduoda jokių įrankių man dabar, kaip politiniam filosofui, politiniam institutui, man neduoda jokių įrankių apskritai suprasti, kas čia darosi ir ką man daryti, tada jau jie negali sakyti, tu nesupratai. Nu, gal, gal, bet bent jau. Pats suminėjai ten daugybę dalykų, kur nebus kalba apie Derida, bet tik pramiausiu veidu pakartoji tą patį Nothing Beyond tekst. Mm-hmm. Tai, o kaip tada Nothing Beyond Politics? Kaip tokia tezė skambėtų šitam kontekste ir ar du skiriasi nuo trijų iš ką tik komentarų? Jo, aš tai manau, kad taip, nėra nieko anapus politikos kraštai prasme. Derida nuomonė. Nu kaip, o su tuo nieko anapus teksto, arba nieko anapus politikos, ir su to, ką aš sakiau apie tai, kad jis ieško kažkokios yra anapus teksto, tai reikia ten, aišku, paprasčiausias dalykas yra būtų tiesiog paskaityti čia man visiems, kur aš uždegčiau ant lentos tą teksto dalį ir visi, kas netingėtų paskaityti 15 minučių, 3 puslapius prieš ir 3 puslapius po, pamatytų, kad ten apskritai nieko labai filosofiškai provokuojančio nėra, jis ten kalba apie Ruso biografiją ir kaip Ruso gyveno ir tiek, kad ten tas sakinys yra maždaug jis kalba apie Ruso mamą ir paskui pasako vieną bendresnį sakinį, nieko nėra napus teksto ir toliau kalba apie Ruso. Tai nėra jokia kažkokia tai maksimo bendrinė jo filosofijos ar dar kažkas. Tik tai, vat, kad ją pastigavo, tai ir ištraukė. Bet apie tą tezę apie politiką, jo, aš manau. Bet tai joje, bet tai tą vertimą, dėl kurio jis pats prieštaravo į anglų kalbą, tai
jis prieštaravo dėl to, kad neturėtų tame vertime būti būtent tos sąvokos biomų. Tai lietuviškai barats, kaip jūs žiūrėte, kaip žiūrėte, nėra jokio išorinio teksto, man atrodo. Kažkaip taip skamba lietuviškai. Tai yra tas kas kita negu anapus, nes anapus tai žiūrėk kaip visai. Ne, šitie dabar išvertė nėra jokio išorinio teksto. Tai kažko ne, šitą vietą. Nu, bet čia gal ne taip įdomi diskusija kitiems. Čia tiesiog dėl to, kad vertėja Spivak, jinai buvo daug radikalesnė interpretatorė Derida filosofijos negu pats Derida. Ir jinai, kai vertė, jinai taip ir suradikalino, turbūt, taip galima būtų pasakyti. Tai nežinau, gal dar vieną klausimą galim spėti, jeigu jūs dar ne, o jeigu ne, tai turbūt... Jau, kaip pradai, kad laimai kažko, tik šitokia remarka dėl to, kad čia buvo kalbėta apie filosofų ir politinės tikrovės santykį, bet prieš paskutinis apsikeitimas su Kasparu. Tai man atrodo, filosofų problema ta, kad jie iš tikrųjų nestudijuoja nieko, kas yra anapus filosofijos. Tai yra, pavyzdžiui, politinės istorijos. Ir čia, ta prasme, čia rimtas klausimas, nes kai tam pačiam filosofijos fakultete ten prisistato piliečiai, pradeda aiškinti, kad Kantas sukūrė dabartinį vieningos Europos projektą. Ir tu galvoji, tai 200 metų labai sudėtingos politinės, socialinės ir dar keli šimtai metų prieš tai kultūrinės, ekonominės ir dar visokios tokios istorijos, va taip va, raišmetama lengva ranka iš šiukšlių dėžę ir tada mums reikia tik išsiaiškinti, tai vis dėlto Kanto, kokia ten ta utopija buvo. Prisim, tau neatrodo, kad mums reiktų nustoti, na, taip prasme, filosofam reikia nustoti kalbėti apie politiką, nes galvus kažkokie ideologiniai klaidysiai. Aš vien ložiu, jeigu dabar kas ant papasto manęs, tai kokia tu čia dabar vis galok atstovauja, kuo tu save įvardini šiandien, ne? Kaip filosofas. Tai aš sakyčiau, kad aš taip daugiau mažiau tariant ir nesapsibėčiau kaip tam tikro tipo hegelininkas. Ir dėl to man atrodo, kad tai, kas šiandien vyksta, ne, yra labai įvairiuose tie naujai populizmai. Filosofijoje tas pats vyksta, bet naujai realizmai yra kitur dar kažkokie dalykai. Ir dėl to man atrodo, kad tie procesai yra svarbus, taip, jie niekur nedings. Tiesiog nebus taip, kad mes pralauksime dabar kažkiek metų. Ir tada, kaip nuvo filosofai, pavyzdžiui, nuvo filosofai dingo. 15 ten dar 10 metų palaksti ten Levi ir niekam nebuvo įdomu ir tiek, baigėsi, ne? Jeigu kas tuo metu studijavo, tai turbūt gaila, buvo laiko. Bet šitie atrodo nepranyks procesai ir čia labai man atrodo struktūrinė problema. Vėl, tai, ką tu sakai dabar, yra lygiai iš tos pačios, taip sakant, struktūros, kaip ir Derida filosofija ir tai, ką mes bandėm pasakyti apie ją, čia dabar negatyvesnė. Nes čia yra iš tikrųjų, taip grubiai tariant, filosofija po Heideggerio nustoja domėtis ne filosofija. Pavyzdžiui, Šliogeris labai džiaugiasi, sako, Heideggeris atriboja pagaliau filosofiją nuo mokslo ir atriboja filosofiją nuo religijos. Tai man atrodo, kad lygiai taip pat kaip vat, ten su tom svajonim ir panašiais dalykais, ar ne, reikia kažkokių tai tipo kažkokių reakcijų į tuos populizmus, kurios daugiau, ar ne, vat, nu, tarkim, Makronas būtų viena kažkokia super efficient centrizmas, Makronas būtų, ar ne, kažkokia toks pažadas. Kitokių galbūt sulauksim reakcijų. Bet taip pat lygiai reikia ir filosofijoje filosofams grįžti prie to, kad jie turėtų skaityti, bent jau, nežinau, išsisakyti newsletterį iš mokslo žurnalų kažkokių, kad žinotų, kas atsitiko moksle. Ir kaip ir tu sakai, man netgi atrodo ne tiek politikos istorija, kiek kad filosofai visiškai berašė. Išeina visi ten, nei supranta, kaip ta veikia ekonomika, nei supranta, kaip veikia ten kažkokias tai struktūros Europos Sąjungoje, nei dar kažkur, nei dar kažkur. Apskritai jam reikia skaityti kokius nors dokumentus, įstatymus ar panašiai. Bet čia nėra taip, kad kažkoks, va, kaip sakyt, blogi mūsų filosofai, arba dar kažkiek blogi, durni mūsų filosofai, bet neskaito. Čia yra struktūrinis dalykas. Bet Laurinė, tu kalbėjai apie tą problemą, kad filosofai nesupranta ten. Šiam aštuntumėm filosofam nebuvo tos problemos, kad reiškia, nesupranta tikrovės, nežino, kas yra tikrovė. Jie buvo gatvėse, jie matė, kas vyksta. Ir jam nebuvo sudėtinga spręsti apie tai, kokia buvo tuometinė politinė tikrovė. Čia yra skirtingas prieigos, aišku.
Ir bet aš manau, kad yra tokių prieigų, kurios padeda išspręsti aporijas tarp filosofinio gyvenimo ir tarp normalaus kito gyvenimo. Čia, jeigu visai pabaigai, tai man atrodo, kad su tais 78-ais arba to, kad tu dabar išneki, man labai patinka Žižeko anekdotas, kai jis sako, visi, nežinau, jūs matėte, nematėte, yra toks filmas V for Vendetta. Ten yra, irgi vyksta, žodžiu, sukėlimas, revoliucija, ir filmas baigėsi to, kad jie šturmuoja parlamento rūmus ir jau įsiveržia į parlamento rūmus ir jis sako, Žižekas sako, aš parduočiau savo mamą į vergystę, į vergovę, kad tik galėčiau pamatyti V for Vendetta 2. Ką jie dabar darys? Jau užėmė valdžią. Ką jie darys į to? Tai va čia yra dažnai problema, man atrodo. Steigs komitetų. Paskirs liaudės komisarus ir taip toliau. Ar čia turbūt sustopinau jį? Nors turbūt nepadėsiu. Leisti turbūtėlį įvykti, tai yra tam, kas nenumatoma. Jau man. Jo. Tai ačiū, turbūt dėmesio vieną šiandien.